Sveiki visi mylintys krepšinį, su jumis TTT Kazino Lietuvos krepšinio lygos batalijos. Mes esame Kauno Žalgirio arenoje ir čia visai netrukus įvyks 29-ojo turo reguliariojo sezono rungtynės tarp šalies čempiono Kauno Žalgirio ir Pasvalio pieno žvaigždžių komandos. Turnyro lentelėje žalgiriečiai užtikrintai žygiuoja pirmoje vietoje, iškovoja 25 pergalės per 28 rungtynės. Tuo tarpu Pasvalio pieno žvaigždės yra įsitvirtinusios 7-oje vietoje su 12 pergalių ir 16 pralaimėjimų ir panašu į tai, kad būtent ir šioje vietoje liks pasvaliečiai, jeigu nenutiks nieko neįprasta tarp aukščių žengiančių komandų rezultatų. Šias rungtynes mes komentuosime dviese, sporto komentatoriai. Aš Rytis Kazlauskas ir mano kolega Rytis Vyšniauskas. Sveikas, Rytina, ir visų pirma apie tą būsimo mačo intrigą, kiek jos gali būti šiose rungtynėse tavo nuomonė. Sveiki gyvi, mėly žiūrovai. Iš tikrųjų, žiūrint į turnyrinę lentelę, atrodytų, kad abi komandos nejaučia jokios įtampos prieš šį mačą, jokios įtakos neturi turnyrinė lentelė šio mačo baigtis. Nei Pasvalys pakils ar nukris, nei Kauno Žalgiris gali nukristi iš tos pirmosios vietos, netikėtai pralaimėjęs šį vakarą. Tačiau žalgiriečiai, manau, turi didelę motivaciją dėl to, kad nepavyko pergalingai atsisveikinti su savais žiūrovais Eurolygoje. Pralaimėta Milano Emporio Armani komandai, praėjusime Eurolygos turė penktadienį ir šiandien prie savų žiūrovų, kurių gal ne tiek daug susirinko,
vis tiek, manau, turėtų būti alkani ir motivuoti žalgiriečiai padovanoti pergalę. Šarūnas Jasikevičius, žinome, yra geras motivatorius ir, manau, savo komandą nuteikė šiam susitikimui. Pasvalio pieno žvaigždės tiesiog yra komanda neturinti ko prarasti. Beje, irgi žaidusi svarbų mačą dar šią savaitę. Tai buvo Baltijos krepšinio lygos finalo pirmosios rungtynės su Prienų Birštono Vytautu. Prienuose pavyko iškovoti pergalę 3 taškų skirtumų ir Pasvalyje vyks atsakomasis mačas, kuriame 3 taškų rezervą turės Ramūnas Virkos treniruojama komanda. Galima manyti, kad dabar jo prioritetai irgi yra sudėlioti taip, kad na, svarbiausia yra iškovoti Baltijos lygos titulą. Šios rungtynės su Kauno Žalgiriu galbūt kažkiek nuplaukė į antrą planą. Bet žinome, kad žaisdami prieš čempioną, prieš Kauno Žalgirį, ypatingai čia Žalgirio arenoje, dar ir turėdami savo komandoje Stepono Babrausko, tikrai neturėtų motivacijos stokoti ir Pasvalio krepšininkai. O čia rungtynių arbitrų brigada. Buvo jūsų ekranuose Gintaras Mačiulis, Gintaras Vitkauskas, kuris yra vyriausiasis rungtynių teisėjas, ir Aurimas Borusas. Taip, Kauno Žalgirio komanda šiandien gali registruoti ir savo jaunoją gvardiją. Tiesa, vienintelis iš tos jaunosios gvardijos, kuris šiame sezone buvo debiutavęs komandoje, Martynas Varnas, nepasirodys ant parketo. Jis ir toliau gydosi savo koja, pėda, tiksliau sakant, ir šiandien net nėra registruotas rungtynėms, tačiau registruotas yra Gytis Masiulis, žaidėjas, kuris jau buvo debiutavęs šiame sezone, o čia Kauno Žalgirio komandos startinis penketas, Kevinas Pangosas, Leo Vestermanas, Artūras Milaknis, Augusto Lima ir Edgaras Ulanovas. Šiandien nėra registruotas rungtynėms Paulius Jankūnas, taip pat nėra komandos sudėtyje ir jaunojo vokiečio Aizėja Hartensteino, kuris naujausiais duomenimis šiuo metu yra išvykęs už Atlanto. Netrukus išvysime ir Pasvalio pieno žvaigždžių komandos startinį penketą. Beje, tos lemiamos rungtynės Baltijos krepšinio lygos finalo serijoje vyks trečiadienį. Taigi taip pat galima kažką pagalvoti šiuose rungtynėse, repetuojant tam būsimam finalo serijos mačui. Čia penketukas Derikas Lau, Justas Tamulis, Stepanas Babrauskas, Osvaldas Olisevičius ir Andrejus Agafonovas. Na ir manau, kad Šarūno Jasikevičiaus sprendimas rungtynės pradėti su Edgaru Ulanovu sunkio polėjo pozicijoje yra orientuotas į Osvaldo Olisevičiaus pristabdymą, kadangi Ulanovas yra pakankamai staigus, vikrus žaidėjas, Olisevičius žaidžia ketvirtuoju numeriu, bet nėra labai aukštas, jis daugiau žaidžia veidų krepšį prie tritaškio linijos, vidutiniškai renka net po 13 taškų šį sezoną, tikrai puikus sezonas Olisevičiui, ir Edgaro Ulanovo viena iš pagrindinių užduočių žaidžiant sunkiuoju kraštu bus pristabdyti Osvaldo Olisevičių. Nors šiaip sunkusis polėjas Žalgirio rotacijoje, aišku, yra Brokas Motumas, kuriam neišvengiamai irgi teks žaidimo minučių, kai nėra registruotas Paulius Jankūnas. Broko Motumo statistika taip pat buvo jūsų ekranuose. Australas rungtynės pradeda būdamas ant atsarginių žaidėjų suolelio. Taip, Osvaldo Olisevičių statistika, lyginant su praėjusiu sezonu, šoktelėjo pustrečio karto, kalbant apie renkamus taškus. Ir kaip jau matėte, Olisevičių šiame sezone renka po 13 taškų ir yra vienas iš geriausių savo komandos žaidėjų. Rezultatyviausias yra Derikas Lau, kuris renka po 13,5 taško vidutiniškai per rungtynes. Tačiau Osvaldas Olisevičių šiemet užsitarnavo tvirtą startinio penkito nario poziciją. Dar vienerios rungtynės vyksta Šiauliuose, kur Šiaulių komanda atrodo bando paskutiniajame varžybų rate atsitiesti ir lipo iš duobės. Jau prisimename, kad šiauliečiai dar šią savaitę nugalėjo Panevėžio Lietkabelį, išvykoje. Šiuo metu kaunasi taškas į tašką su Utenos Juventus komanda. 56-57 ten uteniškiai pirmauja. Taip pat prasidėjo rungtynės Vilniuje. Vilniaus Lietuvos rytas susitinka su Prienų Birštono Vytauto komanda. Taip, o čia pirmasis ginčo kamuolys atkovotas būtent šeimininkų ir Kauno Žalgirio komandos pirmoji ataka ir antrasis jos dublis. Po pirmojo kiek nesėkmingo varžovai išmušė kamuolį į užribį. Leo Vestermanas 9 sekundės iki atakos pabaigos. Augusto Limo siūlo savo užtvarėlę. Vestermanas arčiau krepšio ir čia Augusto Limo buvo pasaugotas nuo kovos dėl kamulio. Pasvaliečiai bando greitai pereiti į polimą. Žalgiriečiai grįžta į gynybą ir čia puikiai Derikas Lau pamato Andrijo Agafonovo, o šis puikiai įkerta į varžovų būdos aikštelę ir šie ataka baigėsi pirmaisiais rungtynių taškais. Tris pergalės prieš Pasvalio pieno žvaigždę Žalgiris reguliariajame sezone jau iškovojo. Praėjusį sezoną šios dvi komandos susitiko ketvirtfinalio serijoje. Ten pasvaliečiai rimtesnį iššūkio nepasiūlė Kauno Žalgiriui. Na, o šiandien skirtingai nei penktadienį rungtynėse su Milano Emporio Armani mes matėme sausakimšą Žalgirio areną. Išparduoti buvo praktiškai visi bilietai. Šiandien šiek tiek tuštoka, bet tam yra suprantamų priežasčių. Puikus oras už lango, sekmadienis. Na, ir galbūt nemaža dalis kauniečių pasirinko kitokias pramogas gryname ore. Gal net ir susiviliojo galimybę stebėti, pavyzdžiui, rungtynės per išmaniuosius įrenginius kepant šašlyką prie ežero. Taip, kodėlgi ne. Osvaldo Olisevičiui dabar įrašoma pražanga puolime.
Kalbant apie šių dviejų komandų tarpusavio rungtynių istoriją šiame sezone, pirmosios rungtynės buvo labai atkaklios Pasvalyje, dar rungtynių pabaigoje rezultatas buvo lygus, bet kiek tiksliau sužaidė žalgiriečiai iškovojo pergalę 4 taškais. Pirmoje šių komandų dvikovoje Kaune, Žalgiris iškovojo pergalę 14 taškų skirtumų, na, o trečioji komandų akistata sezone ir antroji Pasvalyje baigėsi žalgiriečių pergalę po gynybinių rungtynių 63-56. Tik pačioje rungtynių pabaigoje pasvaliečiai kiek sumažino atsilikimą, o čia Steponas Babrauskas, norėjau sakyti Stepas Babrauskas, kaip prieš rungtynės kalbėjome, dabar pataiko iš toli 5-0, o čia ir 5-2 po Pangoso dvitaškio suvaržovo pražanga. Babrauskas ir Milaknio mikrodvikova vyksta, žaidėjai, kurie vienas prieš kitą kapodavosi dar, kai Babrauskas žaidė aršiausių priešininkų stovykloje Vilniaus Lietuvos ryto komandoje. Bet ir dabar, žaisdamas šiek tiek žemesnėme lygyje, Babrauskas vis dar išlaiko gerą formą. Čia pieno žvaigždžių komandoje jis yra ir emocinis lyderis, ir kapitonas. Ir kapitonas, ir aikštelėje neretai būna vienas rezultatyviausių, vienas pavojingiausių komandos snaiperių. Ir netiesiogiai agentas, įkalbėjo Deriką Lau pasilikti Pasvalyje dar vienam sezonui. Taip, Derikas Lau atskleidė ir daugiau įvairių detalių, kad po puikaus sezono Šiauliuose jis buvo kviečiamas ir į Vilniaus Lietuvos ryto komandą seniau, kai ją treniravo Rimas Kurtinaitis, bet pabijojo žaisti pas griežtą trenerį. Ir Steponas Babrauskas pačiam Derikui Lau yra sakęs, kad padarei klaidą, turėjai didelį šansą, kuriuo nepasinaudojai savo karjeroje. Bet visą tai jau praeitie, Derikas Lau sėkmingai atrado save Pasvalio pieno žvaigždžių komandoje, kurioje žaidžia jau antrą sezoną. Osvaldui Liusevičiui. Jau antroji asmeninė pražanga ir Ramūnas Cvirka kol kas į tai nereaguoja ir palieka aikštelėje polėje. O pasvaliečiai prasižengė jau trečiai įsikį, taigi sunkiai sekasi stabdyti svečiam šeimininkų atakas, nors šeimininkai rezultatyvumų dar visiškai nesprogo, tačiau būtent bando per jėgą, žaisdami vienas prieš vieną žalgiriečiai išnaudoti savo pranašumus. Kevinas Pangosas. Nepavyko pacentruoti Ulanovui prieš Osvaldo Lisevičių, tačiau Pangosas drąsiai nardo po varžovų krepšių, prieš tai buvo du su pražanga, dabar labai staigiai persimetė kamuolį į kairę ranką ir išlygino rezultatą. Žalgirio gynėjas 5-5. Osvaldas Olisevičius. Steponas Babrauskas. Vėlgi su kamuoliu havajietis Derikas Lau. Olisevičius 8 sekundės iki atakos pabaigos. Pasirodė, kad Babrauskas neypatingai gerai priėmė kamuolį. Labai prastai pagavęs kamuolį išmetė visai tokia neįprasta metimo technika ir gal kažkiek ir paskubėjo. Steponas Babrauskas dabar jis gynasi prieš Edgarą Ulanovą. Ulanova verpsė su kamuoliu, į vieną į kitą pusę bandė ieškoti laisvesnių kelių. Šį kartą, na, ir sėkmės šypsnis palydėjo Stepono Babrauską. Edgaras Ulanovas žaisdamas vienas prieš vieną prieš Babrauską taškų nepelno. Aktyvi Milaknio gynyba, Babrausko perdavimas labai rizikingas Justui Tamuliui. Ir čia pirmoji Kauno Žalgirio komandos pražanga šiuose rungtynėse, stabdant Justą Tamulį. Ten jis jau buvo atsidūręs tikrame žalgiriečių miške tarp kelių varžovų. Žalioje girioje. Taip. Ir Kevinas Pangosas buvo tas medis, šiuo atveju ne dėl to, kad yra medinis, bet kaip jau kalbame metaforomis, į kurį atsitrenkė Justas Tamulis. Olisevičius. Derikas Lau 10 sekundžių iki svečių atakos pabaigos. Agafonovas toli nuo krepšio. Olisevičius reikia galvoti apie atakos pabaigą. Dar vienas labai sudėtingas metimas prisijungia prie sunkių metimų, kuriuos pirmasis atliko Steponas Babrauskas, tačiau ataka yra išgelbėjama ir tas gelbėjimus ratas yra Andrejus Agafonovas, kuris atsidūrė. Išgimdė taškus prieš Leo Westermaną, galima net buvo pagalvoti turbūt ir apie prancūzo pražangą. Bet teisėjai pražangos nefiksuoja, du taškai krepšyje ir veiksmas persikelia prie svečių krepšio. Čia pražanga prieš Edgarą Ulanovą. Daug žaidimo per Edgarą Ulanovą. Dabar prie jo liko Derikas Lau ir suprantama žalgiriečių noras pasinaudoti Ulanovo ūgio, jėgos persvarą. Šiaip Derikas Lau žaidėjas nepasižymintis labai gerais gynybiniais įgūdžiais. Nors polime iš tikrųjų talentas akivaizdus. Raikštė puikiai mato, kamuolį gerai valdo, yra neblogas snaiperis, nors šį sezoną kritęs jo tolimų metimų pataikymas. Šiaip du kartus per savo karjerą yra laimėjęs Lietuvoje snaiperio konkursą. Bandė ir trečią kartą laimėti. Bandė ir trečią kartą, nepavyko apginti titulo. Na, o šį sezoną tritaškius metimus Derikas Lau meta vos 27,8% taiklumų. Tai yra prasčiausias pataikymo procentas per visą jo karjerą Lietuvos krepšinio lygoje.
Čia dar viena pražanga žalgiriečiam, šį kartą antroji komandinė. Ir pirmoji pražanga Leo Vestermanui. Vieną pražangą Žalgirio komandoje turi ir Kevinas Pangosas. Minėjome, kad Pasvalio pieno žvaigždžių klube dvi pražangas turi Olisevičius, dvi turi ir Andrejus Agafonovas. Bando greitai pereiti į puolimą žalgiriečiai. Vestermanas čia Lima pašoka aukštai, tačiau Agafonovo rankos sutrukdė Brazilui atlikti kiek lengvesnį metimą. Taškų nėra, rezultatas toliau lygus, o pirmojo kėlinio laikas jau beveik į pusėje. Agafonovas, Olisevičius bando žaisti vienas prieš vieną prieš Edgarą Ulanovą. Iš tikrųjų viena įdomiausių mikrodvikovų kol kas šiuose rungtynėse. Olisevičius prieš Ulanovą norėtų pražangos pieno žvaigždžių puolėjas. Tačiau Ulanovas gynėsi švariai ir dabar Žalgirio arenoje reklaminė minutės pertraukėlė. Generalinis Lietuvos krepšinio lygos rėmėjas. Eina sau. Žinojau, kad tai bus. Džiaugiamės ir laimint, ir pralaimint. Orakulas. Viskas bus gerai, viskas bus gerai, viskas bus gerai. Jaudinkis tik dėl lemiamų rungtynių momentų. Avia Solutions Group. Už patikimą aviacijos ateitį. Negaliu. Gerai, kad savim pasitikėjau. Džiaugiamės ir laimint, ir pralaimint. Orakulas. Rule number two, you gotta stick with it. Šešis, Ulanovas gali pelnyti trečiąjį ir ketvirtąjį taškus, žiūrint tai, kaip seksis jam mesti baudų metimus. Prameta pirmąjį, kol kas tokios ramios
rungtynės ir žiūrovai taip ramiai nusiteikė, galbūt įkvėpti ir to labai gero oro. Na, dažnai rungtynių emocijas diktuoja būtent tribūnos. Jeigu tribūnos yra visiška ramybė, kartais ir patiems žaidėjams šiek tiek sunkiau užsijūdinti bei užsivesti. 9-7, Žalgiris dabar pirmauja. Ir bando šiek tiek paspausti pieno žvaigždės. Artūras Milaknis prie Stepono Babrausko. Lau. Kavaliauskas po stepauto skuba grįžti prie Nikitos Balašovo, tačiau užteko laisvės pieno žvaigždžių rusui, kad prisitaikytų ir pataikytų iš vidutinio nuotolio. Rezultatas vėl lygus. Veikštėje matome ir Renaldą Sibutim. Artūras Milaknis priėmęs kamuolį, atakuoja iš toli, metimas tikslo nepasiekė. O čia dar viena pražanga. Taip, atrodo, svečiai yra baudžiami nuobauda ir Egidijus Dimša yra baudžiamas pirmoje pražanga, tačiau vėlgi tos pražangos tiesiog yra tiesioginis kelialapis vienam iš žalgiriečių prie baudų metimo linijos ir šiuo atveju tas pats Edgaras Ulanovas stoja rinkti taškų nuo šios atžymos. Laikė už rankos Edgaro Ulanovo Egidijus Dimša. Taip, jeigu Ramūnas Cvirka su savo komanda šiuose rungtynėse gali pasidaryti kiek ir į ateitį, ruošdamasis Baltijos krepšinio lygos finalo serijos antrai dvikovai, tai lygiai taip pat ir Kauno Žalgiris gali kiek pasidaryti į ateitį. Ir na, jeigu tikrai nepavadinti šių rungtynių treniruotę, tai bent jau kažką paderinti būsimai Eurolygos dvikovai su Vitorijos Baskonija klubu. Dvikovai vyks ketvirtadienį Ispanijoje, žalgiriečiai jau trečiadienį išskrenda tiesioginių reisų į Vitoriją. Ten ir baigsi Žalgirio Eurolygos sezonas, arba su 13, arba su 14 pergalių. Geras tikrai sezonas, virš jo daugumos lūkesčių žalgiriečiai, nors ir nepavyko prasibrauti atkritamąsias varžybas. Antanas Kavaliauskas tampa trečiuoju Žalgirio krepšininku, kuris renka taškus šiose rungtynėse. Būtent trys žaidėjai taškus renka ir Pasvalio komandoje. Agafonovas 4, Babrauskas 3, Balašovas 2. Tiesa, progų atakuoti laisviems pasvaliečiai turi labai nedaug ir Balašovas buvo pastarasi žaidėjas, kuris metė laisvesnis ir pataikė iš artimesnio vidutinio nuotolio distancijos. Justas Tamulis prie jo arti prilipęs Kevinas Pangosas. Babrauskas. Atakuoja jį ir Antanas Kavaliauskas padeda gynyboje, o čia pražanga Kevinui Pangosui, ketvirtoji komandinė ir antroji kanadiečiai. Šiaip gerai judėjo gynyboje žalgiriečiai. Savalaikiai susikeitimai, Seibutis buvo prie lau, vėliau laiku apsikeitė, perėmė Stepono Babrauską, bet vis dėlto Justas Tamulis pergudravo Kevino Pangosą, kuris sėdasi ant atsarginių žaidėjų suolelio. Rezultatyviai sužaidė savo atkarpą Pangosą, 6 taškai, tačiau 2 asmeninės pražangos. Ir dabar Žalgirio atakoms jau vadovaus Lukas Lekavičius. Rezultatyviai ir aštriai žaidė kanadietis Kevinas Pangosas, matėme kelis jo sėkmingus reidus į baudos aikštelę. Esame pripratę rungtynių pradžioje matyti Keviną Pangosą bandantį savo laimę iš tolimų distancijų. Šiandien bandė pagauti savo varžovus nepasiruošusius gynyboje. Antanas Kavaliauskas turėtų būti ypatingai motivuotas, nes praleido paskutinius du mačius, nežaidė su Emporio Armani Eurolygoje, nežaidė ir prieš Alytaus Dzūkiją paskutinėse Lietuvos krepšinio lygos rungtynėse. Nedidelę traumą turėjo Antanas Kavaliauskas, negalėjo rungtyniauti, tačiau viskas yra tvarkoje ir vidurio puolėjas išbėgo ant parketo šiandien. Na, bet kaip ir sakė, yra motivuotas parodyti savo rezultatus po kelių praleistų rungtynių, parodyti, kad tikrai neapsamanojo sėdėdamas ant atsarginių žaidėjų suoliuko ir stebėdamas komandos draugų žaidimą iš šalies. Lekavičius. Sėkmingos jiems buvo rungtynės su Milano Emporio Armani ekipa, 15 taškų pelnė į žaidėjas. O čia nesėkmingai kamuolį bandė priimti Artūras Milaknis. Paslydo Žalgirio snaiperis. Prašo, kad būtų pavalytas parketas. Tai jau dabar, dar pirmajame rungtynių kėlinyje, suteikiamas šansas Pauliui Valinskui. Taip, ir Šarūnas Jasikevičius praktiškai po kiekvienerių rungtynių yra klausimas, kaip vertino savo jaunųjų krepšininkų pasirodymą. Na ir dažniausiai to didžiulio pozityvo nebūna, nes Šarūnas Jasikevičius kelia aukštus standartus ir savo jauniesiems krepšininkams.
Anot Šarūno Jasikevičiaus, tie jaunieji krepšininkai gavę šansą turi gerai pasirodyti ir jį išnaudoti. Na, pastarasis didesnis šansas buvo rungtynėse su Utenos Juventus ekipa Utenoje. Balašovas! Na, jeigu kas buvo užmygęs stebėdama šią transliaciją, dabar turėtų prasikrapštyti akis. Ir Rusas Antanas Kavaliauskas irgi turėtų pabusti po štai tokio. Tokį dėjimą. Balašovo dėjimo iš viršaus, 12-11 ir Šarūnas. Investuoti savo versliukus. Nelabai galiu, dabar neturiu smulkių. Nėra. Leisau viską su didžiausiais Eurojackpot laimėjimais. Nuo 10 iki 90 milijonų eurų. Mūsų kalba seniausia, šaltibarščiai skaniausiai, internetas beveik greičiausias, merginos gražiausias. Na, o vyrai vienas net stipriausias pasaulyje. Už krepšinį, už mus. Lietuvos krepšinio vanduo Vytautas. Pasikrauk mineralų. Grįžtame į Kauno Žalgirio areną ir netrukus jūs išvystė pačią įspūdingiausią kol kas šios dienos rungtynių ataką. Nikita Balašovas pamatęs, jog Antanas Kavaliauskas netoks budrus gynyboje, kala kamuolį iš viršaus, štai jo dėjimas ir, na, tikrai galima tik paploti. O Jasikevičius to tikrai nedarys, pyksta, žinoma, ant Antano Kavaliausko, kuris pražepsojo Rusą. Aš šiek tiek nesupratau, dėl ko Antanas žengė žingsnį į šoną, į dešinę pusę, būdamas prie pat Nikitos Balašovo, taip jam atvėrė laisvą koridorių. Ketvirtai tašką pelnė pieno žvaigždžių atsarginis vidurio polėjas. Na, sąmokslo teorijų šalininkai sakys, kad buvo susidarę prieš šunktinės, kad Balašovas turėtų užfiksuoti gražų epizodą. Motumas iš toli, 3 taškai, 15-11, o rezultatas Šiauliuose ir toliau yra kiek netikėta. Šiaulių komanda 68-60. Pirmauja rungtynėse su Utenos Juventus klubu. O ten prasidėjo jau ketvirtasis rungtynių ketvirtis. Lukas Lekavičius aktyvus ir po kitimo bando įnešti energijos į savo komandos žaidimą. Padėjo Brokui Motumui, prišokdamas prie Dimšos ir atėmė kamuolį. Kavaliauskas stato užtvarą Lekavičiui, Motumas arčiau krepšio, jo. Toks elegantiškas metimas iš pokrepčio, prasiveržus aštriu reidu arčiau varžovų teritorijos. Čia jau Egidijus Dimša stovyklautojo poziciją užėmė gynyboje. Niekiek nepatrukdė Brokui Motumui. Na, tokia kartais aplaidi abiejų komandų žaidėjų gynyba ir parodo, kad rungtynės neturi didžiulės svarbos. Turnyro lentelėje abi komandos aiškiai žino savo pozicijas ir aiškiai žino, kas yra favoritas. Žinoma, būtų galima pabandyti įkasti Kauno Žalgirio komandai, tačiau ateityje laukia svarbesnės rungtynės abiejų komandų. 17-11. Karolis Babkauskas pirmą kartą pasirodė aikštelėje. Balašova šiek tiek susižeidusi pakeitė Andrėjus Agafonovas. Evaldas Žabas irgi debiutuoja šiuose rungtynėse, jo pirmasis metimas netaiklus. Renaldas Sibutis arčiau krepšio, reido pabaigoje atiduoda kamuolį Pauliui Valinskui, šis arčiau krepšio ir gauna bloką nuo Andrejaus Agafonovo. Situacija gelbsti pirmasis prie kamuolio prišokęs Lukas Lekavičius. Jo metimas Navaro stiliumi yra tikslus, 19-11 ir ketvirčio pabaigoje Kauno Žalgirio komanda deda vis riebesnius taškus ant i ir nori šiuose rungtynėse anksčiau laiko pabėgti į priekį ir susikurti ramesnį gyvenimą. Dabar Kavaliauskas jau labai arti savo varžovo, tai yra Egidijaus Dimšos. Keičiasi gynamais į žalgiriečiai, prie Dimšos liko Lekavičius. Na, čia ir sėkmė šypsnis, Agafonovas kamulio geroje situacijoje nepamuša po netaiklaus komandos draugo metimo į krepšį. O čia kova dėl kamulio, Lukas Lekavičius vėl kovoja dėl kamulio, lyg šis atkovotas kamulys būtų lėmęs ar Žalgiris iš kovos pergalę šiuose rungtynėse. Na, tai tikrai labai turėtų patikti trenerių štabui. Tokia energija ir tokia kova, kurią šį sezoną demonstruoja Lukas Lekavičius ir yra tai, dėl ko jis yra mylimas ir galių ir gerbiamas bei gyrimas krepšinio ekspertų. 10 sekundžių iki Žalgirio atakos pabaigos, laiko turėtų užtekti ir papildomai varžovų atakai, jeigu jie bus su kamuoliu po šio žalgiriečių išpuolio. Kavaliauskas, pražanga prieš jį ir matysime du baudų metimus.
Dabar idealiai Žalgiris panaudoja beveik visas 24 atakai skirtas sekundės. Puikiai dalinasi kamuliu, Renaldas Seibutis liko prieš lėtesnį Egidijų Dimšą, prasiveržė pro jį ir sutraukė varžovų gynybą po krepšių iškišo kamuolį Antanui Kavaliauskui. Du baudų metimai, lieka dar 7 sekundės ir 20-osios. Antanas Kavaliauskas. Šiandien yra įmetęs 2 taškus, tačiau rezultatyviausiai Žalgirio gretose žinoma ne jis rungtyniauja, o Kevinas Pangos įmetė 6, Motumas yra pelnęs 5, 4, Ulanovas. Pasvalio pieno žvaigždžių komandoje ir toliau, tik 3 krepšininkai renka taškus, Agafonovas ir Balašovas yra įmetę po 4, 3 Steponas Bobrauskas pataikęs 3-taškį metimą. Išskyrus keletą pavienio epizodų, Šarūnas Jasikevičius pirmajame kelnyje turėtų būti patenkintas Žalgirio gynyba. 11 taškų, aikštės šeimininkai praleido, na tiesa dar turi Pasvalys paskutinę ataką. 7 sekundės iki ketvirčio pabaigos ir iki atakos finišo, Evaldo Žabas su kamoliu, prieš jį Lukas Lekavičius, arčiau krepšio Evaldo Žabas ir nedaug truko iki 2 pelnytų taškų ir dar varžovo pražangos, dabar teks pasitenkinti tik baudų metimais, tačiau labai aštrus Evaldo Žabo reidas. Nesugaudėjo Lukas Lekavičius. Du kairė rankiai gynėjo vienas prieš kitą. Kovai dėl kamulio gražino į aikštę Šarūnas Jasikevičius Antaną Kavaliauską. Smagu matyti Evaldo Žabą rungtyniaujantį Lietuvoje. Pamenu jo prisijungimą prie Panevėžio Lietkabelio komandos prieš keletą sezonų. Šiame sezone jis savo pasirodymą pradėjo Graikijoje. Tiesa, Graikijoje nebuvo patenkintas savo vaidmeniu komandos. Pasvalį. Ir toks žaidėjas tikrai, manau, yra pajėgus rungtyniauti ir netgi tarp dėl medalių kovojančių LKL komandų, nekalbu apie galbūt čempionų gretas, tačiau žaidėjas galintis atnešti naudos. Paulį Jankūną matėte, šiandien jis be rungtynių aprangos, Evaldo Žalas. Dar krisdamas į užžybį išmeta kamuolį krepšio link. Kauno Žalgiris laimė pirmąjį rungtynių kėlinį 21-12. Balašovas šiandien atliko labai įspūdingą dėjimą iš viršaus, tačiau dabar yra priverstas sėdėti su šaldoma koja. Patyrė traumą legionierius iš Rusijos. Na šiaip, nėra labai jau didelė pieno žvaigždžių rotacija. Kiekvienas žmogus svarbus Ramūnui Cvirkai. Juo labiau nepamirškime, kad laukia Baltijos krepšinio lygos finalo atsakomosios rungtynės, kur reikės visų pajėgų Pasvalio komandai. Taip, čia rungtynių antrasis ketvirtis prasidėjo. Evaldo Žabas su kamuliu, perdavimas komandos draugui, Agafonovas iš artimesnio vidutinio nuotolio meta visiškai laisvas ir žinoma turi išnaudoti pasvaliečiai tokias progas, norėdami būti arčiau Kauno Žalgirio ir pavyko pirmoje atakoje sumažinti atsilikimą iki 7 taškų. Dabar jau perdavimas kitam aukštų komandoje, Danas Kavaliauskas pelno taškus ir vėl skirtumas 9 taškai.
Fiziškai stipresnis Kavaliauskas yra už Agafonovą. Galbūt ukrainiečio pranašumai yra pataikymas iš trijų taškų zonos, iš vidutinių nuotolių, tačiau Antanas Kavaliauskas grumiantis baudos aikštelėje yra nebejotinai stipresnis už ukrainietį. Žabas prieš Valinską. Neblogai gynėsi Paulius Valinskas, tačiau Evaldas Žabas pataiko sudėtingą metimą. Na ir tokiose situacijose Evaldas Žabas prieš Luką Lekavičių ar Paulių Valinską žaidžia labai drąsiai. Matyt, toks ir yra Ramūno Cvirkos nurodymas pabandyti tokiose situacijose įveikti oponentus. O čia Brokas Motumas. Šiandien Kauno Žalgirio krepšininkai tritaškiais tikrai nepiknaudžiauja. Ir yra jau pataikę du metimus. Visus juos realizavo vienas žaidėjas Brokas Motumas. Be jo, iš trijų taškų zonos laimę bandė tik Artūras Milaknis. Taigi du iš trijų Žalgirio tritaškių pataikymas. Pieno žvaigždės įmetė vieną iš septynių, bet pasvaliečiams geriau sekasi žaidimas baudos aikštelėje bei metimo iš vidutinių distancijų. Dar du taškus prideda Andrėjus Agafonovas. Rezultatyvi Pasvalio komandos antrojo kėlinio pradžia. Brokas Motumas taip dar palinko į dešinę pusę žiūrėdamas, kur skrenda kamuolys ar pataikys į trečią į tolimą metimą, tačiau nebuvo jis taiklus. Seibutis prieš Babrauską, du buvę komandos draugai Vilniaus Lietuvos ryto klube. Karolis Babkauskas įskraidina tritaškį. 26-21 ir štai taip apsnūdė žalgiriečiai, praleidžia kelias sėkmingas varžovų atakas ir tai turėtų nepatikti Šarūnui Jasikevičiui. Jis nori maksimalios koncentracijos, o kol kas būtent pasvaliečiai demonstruoja didesnį susikaupimą ir atranda varžovų spragas gynyboje. Lekavičius ieško pats spragų, sudėtingas metimas per Andrėjų Agafonovą ir čia galimybė dar labiau sumažinti atsilikimą. Evaldas Žabas greitoje atakoje turi didžiulį greitį ir mažina svečių atstumą nuo Kauno Žalgirio iki trijų taškų ir Šarūnas Jasikevičius prašo. Žinojau, kad tai bus. Džiaugiamės ir laimint, ir pralaimint. Orakulas. Rule number two, you gotta stick with it. Canes, change your soda. Mūsų kalba seniausia, šaltibarščiai skaniausia, internetas beje greičiausias, merginos gražiausias. Na, o vyrai, vienas net stipriausias pasaulyje. Už krepšinį, už mus. Lietuvos krepšinio vanduo Vytautas. Pasikrauk mineralų. Visai šeimai. Pasvalio pieno žvaigždės per pirmąjį rungtynių kėlinį pelnė tik 12 taškų, antrajame per 2 minutės ir 15 sekundžių surinko jau 11. Čia matote visą komandinę statistiką ir pieno žvaigždės dvitaškiais metimais pranoksta Kauno Žalgirį. Aišku, žalgiriečiai turi didžiulį pranašumą, kalbant apie baudų metimus. Taip yra dėl to, kad svečiai pirmajame ketvirtyje labai greitai susirinko 4 komandinės pražangas ir Žalgiris tuo puikiai naudojosi. Bet dabar komanda skiria vos 3 taškai, 26-23. Šarūnas Jasikevičius po minutės pertraukėlės padarė korekcijų ir penketę. Robertas Jevtokas aikštelėje, Leo Westermanas į ją sugrįžo. Tai buvo pakeistas Paulius Valinskas, matyt, su jaunuoju žalgiriečiu. Jasikevičius jaučia, jog komanda negali pademonstruoti geresnio potencialo žaidžiant. Ir reikia didesnės koncentracijos gynyboje, reikia geresnių rezultatų puolime. Lukas Lekavičius iš karto, kaip lieptas, po minutės pertraukėlės žaidžia aštriai ir stoja prie baudų metimo linijos. Na, jau apie Luko energiją kalbėjau, jos tikrai netrūksta rungtynėse, o dabar tą savo energiją ir kovingumą Lekavičius konvertuoja į taškus nuo baudų metimo linijos. Žalgiriui reikia pristabdyti Evaldą Žabą ir Leo Westermanas galbūt tinkamesnis kandidatas tai daryti nei prieš tai aikštelėje buvęs Paulius Valinskas, būtent prie Žabo ir matome Žalgirio prancūzą. Ramūnas Cvirka gali džiaugtis atsarginių žaidėjų indėlių. Nuo suolo pakilė Žabas, Babkauskas savo įneša. Dabar dar vieną jauną žaidėją meta į kovą pieno žvaigždžių vyriausiasis treneris Ignas Fiodorovas. Debiutuoja šiame susitikime. Babkauskas atšoko nuo Luko Lekavičiaus, staigus metimas. Na, Karolis Babkauskas visiškai komfortabiliai atakuoja ir iš 8 metrų, pamenu, nes tik tą teko matyti. O Agafonovas dėjimas viena ranka per varžovą. Na, štai,
galite tik pasigrožėti per Broko Motumą. Ir čia, manau, Šarūnas Jasikevičius galėtų baksnoti į tai, kad Žalgiris turi nulį komandinių pražangų. Robertas Javtokas paleidęs Andrėjų Gafonovą, nesugebėjo prasižengti. Renaldas Seibutis būdina savo komandos puolimą ir pataiko iš toliai. Trečiasis Kauno Žalgirio ekipos realizuotas tolimas metimas. Dabar jau minutės pertraukėlės nori Ramūnas Cvirka. Nors taip ir turėjo būti. Džiaugiamės ir laimint, ir pralaimint. Orakulas. Lietuvos krepšinio lygos pagrindinis remėjas. Kitur. Saulėti atostogų įspūdžiai visai šeimai. Judėk pirmin su polėkiu, nes gyvenimas tai kelionė, tavo kelionė. Nesustok, siek geriausio. Ramūnas Cvirka paprašė savo pirmosios minutės pertraukėlės. Kauno Žalgirio komanda pirmauja 5 taškais, tačiau kol kas reikalai geriau skyla svečiams. Jie sumažino atsilikimą nuo buvusio dviženklio iki 2 taškų vos per vieno kėlinio laiką, net nepilnas kelias minutės rungtynių pradžioje antrojo kėlinio metu. Ir tą pasiekė be Deriko Lau, savo pagrindinio atakų organizatoriaus ir rezultatyviausio komandos žaidėjo šiame sezone. Būtent daugiausiai prie to deficito mažinimo prisidėjo Evalda Žaba savo labai aktyvių žaidimų, matęs ir komandos draugus. Dabar žiūrėsime, kaip seksis toliau. Pasvalio komandai prieš minutės pertraukėlę iš toli pataikė Renaldas Seibutis ir būtent po to taiklaus žalgiriečių metimo Ramūnas Cvirka ir norėjo pasitarti su savo auklėtiniais, ką daryti toliau antrojo ketvirčio metu. Rezultatyviausiai pieno žaidžių gretose žaidžia centras. Andrejus Agafonovas, jis yra pelnęs 10 taškų. Evalda Žabas tęsia savo gerą pasirodymą. Dabar 2 taškai su pražanga. Abu pieno žvaigždžių vidurio polėjai jau patikrino Žalgirio arenos lankus galingais dėjimais iš viršaus. Čia net ir Žalgirio gynybos specialistas Renaldas Seibutis nesugaudo Evaldo Žabo. Kaip ant sparnų žaidžia šiandien jis. 30-28, Evaldo Žabo sąskaitoje 8 taškai, galima išskirti ir Agafonovo, kuris yra surinkęs 10, taigi šie 2 pasvaliečiai tempia į priekį pieno žvaigždžių komandą ir tą daro labai sėkmingai, ypatingai antrojo ketvirčio metu. Jeigu pirmasis kelnys buvo šiek tiek apsnūdęs, žalgiriečiai išnaudodavo situacijas vienas prieš vieną ir rodydavo savo pranašumą, tai būtent antrojo kelnio pradžioje užgaudyti nepasiruošę gynyboje Kauno Žalgirio krepšininkai jau jaučia, kaip vis garsiau. Jiems į nugaras kvepuoja svečiai iš Pasvalio. Evaldo Žaba, žaidėjas, kurio karjeroje netruko tokių neįprastų stotelių. Jis būtent pirmą sezoną Lietuvoje sužaidė tik 2014-2015 metais, kaip svilko Panevėžio Lietkabelio marškinėlius, o prieš tai yra žaidęs Vokietijoje, Didžiojoje, Britanijoje, Kanadoje. Paklajojo po pasaulį. Derikas Lausų kamuoliu. Grįžta jis į komandos penketuką. Na, jeigu ir nesėkmingai rungtyniauja Derikas Lau, jo komandai reikia būtent dėl styguojimo žaidimo atakose. Tai yra visgi pagrindinis žaidėjas šioje komandoje ir rezultatyviais perdavimais yra vienas iš geriausių lygoje. Evalda Žabas ir toliau tęsia savo sėkmingą pasirodymą ir galės dabar nuo baudų metimo linijos rinkti taškus ir susilyginti su Andrijumi Agafonovu. Na, tokiose situacijose Lukui Lekavičiui elementariai pritrūksta ūgio. Aukštai pašokęs metai krepšė Evalda Žabas ir Lekavičius lietė varžo valkūnę metimo metu. Grįžo į aikštelę Kevinas Pangosas. Evalda Žabas pelno jau 9 tašką. Neblogai pasirodė ir atsarginis pieno žvaigždžių žaidėjas Karolis Babkauskas. Pavadavo keletą minučių Deriką Lau. Babkauską puikiai prisimenu iš jo žaidimo dar Kauno atleto komandoje. Ten jam būdavo leidžiama viskas. Būtent kaip ir sakėjai, 3.8 metrų, daugybė metimų, visiška veiksmų laisvė ir ten jis buvo visiškas lyderis. Žinoma, kad pieno žvaigždžių gretose jo vaidmuo visiškai kitoks. Evaldas Žabas aukštai pašokęs ima atšokusi kamuolį. Dabar tikrai kaip ant sparnų rungtyniauja.
Na, tuometinis Kauno Lasų atletas remdavosi tolimais metimais ir Babkauskas labai tiko tokiai žaidimo filosofijai. Galėdavo ir greitos atakos metu sustoti prie tritaškio ir atakuoti. Pasvalio pieno žodžių komandoje yra daugiau disciplinos ir drausmės. Na ir daugiau aukšto lygio krepšininkų, reikia ir taip pasakyti. Taip. Žabas, dar vienas prasiveržimas. Robertas Jevtokas dabar neteisus. Dar vienas naudingumo balas į sąskaitą Žabui. Tikras pražangų medžiotojas antrojo kėlinio metu. Ir čia dar viena minutės pertraukėlė, šį kartą reklaminė. Nepanašu, kad Kauno Žalgirio šį vakar namuose laukia lengvas pasivaikščiojimas. Pasvalio pieno žvaigždžių komanda suradusi naują lyderį Evaldą Žabą. Kimba į atlapus žalgiriečiams, 31-30, tik minimalus skirtumas. Žabas jau yra pelnęs 10 taškų, tiek pat kiek ir Andrejus Agafonovas. Vienas žvaigždys iš toliau. Kur kas geriau metų 20-16. Nepasikeitė tendencijos, Žalgiris vis dar gali pasigirti. Gausybė baudų metimų, net 17, nesužaidus dar ne pusės antrojo kėlinio. Tokiais tempais asmeninės pražangos anksčiau ir vėliau gali tapti problema Ramūnui Cvirkai, rotuojant savo žaidėjus. Dabar dar niekas neturi daugiau nei po dvi, bet po dvi yra surinkę trys žaidėjai. Dimša, Lisevičius ir Agafonovas. Evaldas Žabas prieima kamuolį. Vėl daug laiko jis praleidžia su kamuoliu, atrado pieno žvaigždę savo lyderį. Kitas svarbus žaidėjas yra Andrejus Agafonovas, kuris toliau renka taškus 12. Jo taškas, jis yra apskritai rezultatyviausias rungtynių žaidėjas, o pasvaliečiai jau yra priekyje 32-31. Na, rungtynių pradžioje minėjau, kad galime laukti Žalgirio bandymo atitrūkti ir jeigu tai pasiseks padaryti, žalgiriečiai sudėlios daug taškų ant į, tačiau būtent Pasvalio pieno žvaigždžių komanda nenuleidžia rankų ir toliau šiuose rungtynėse demonstruoja visai neblogą žaidimą. Na, iš dalies atitrūkti lyg ir pasisekė Žalgiriui pirmajame rungtynių kelnie, kurį laimėjo 21-12, bet antrajame ketvirtyje vaizdas pasikeitė kardinaliai į savą į krepšį per 5 minutės Žalgiris praleido 20 taškų. Augusto Lima sužaidžia vienas prieš vieną, nugarą į krepšį. Agafonovas jau turi 3 asmeninės pražangas. Nikita Balašovas susižeidė pirmajame rungtynių kelinyje. Žabas ieškojo Egidijaus Dimšos, tačiau Dimša buvo dengiamas patikimai kelių žalgiriečių. Leo Westermanas greitos atakos metu po aštraus perdaimo 2 taškai ir Ramūnas Svirka dabar jau prašo savo paskutiniosios minutės pertraukėlės. Lošimo automatų klasika. Tik Sibet LT. Apdrausk savo namus kompensa draudimu ir gauk būsto savininko civilinės atsakomybės draudimą palankiomis sąlygomis. Nu kaip jie šitaip? Šis 78 spurtavę ketvirtajame kelinyje vis dėlto sutrukdys
Šiauliams pateikti dar vieną sensaciją Lietuvos krepšinio lygoje. Vilniuje savo ruoštų Lietuvos rytas 62-34 priekyje rungtynėse su Prienų Birštono Vytautu. Čia Olisevičius greitos pasviliečių atakos metu atakuoja iš toli, metimas netikslus. Derikas Lau su komandos draugais išsaugo kamuolį ir dar vieną ataką savo ekipai. Žabas neprižabina trijų taškų. Ir dar kamuolys užstrigo krepšio konstrukcijoje. Jis atitek Žalgirį. Pasinaudodama šią pauzę, Šarūnas Jasikevičius atlieka keitimą. Milaknis vietoje Seibučio. Cvirka sugražino Olisevičių. Iš karto sureagavo Šarūnas Jasikevičius. Vėl sunkiuoju polėjų statydamas Edgarą Ulanovą. Trūksta iš tikrųjų Olisevičiaus taškų kol kas pieno žvaigždėms. Ir aišku, jo tokį tuštoką pasirodymą galėtume sieti su Žalgirio geru pasiruošimu gynyboje prieš vieną iš varžovų lyderių. Na, kitas lyderis Derikas Lau taip pat nėra pelnęs nei vieno taško, taigi du rezultatyviausi netgi Pasvalio komandos žaidėjai, kurie kartu sezone renka po kiek daugiau negu 26 taškus, šiandien yra surinkę abu po apvalų nulį. Na, prieš praėjusias rungtynes tarp šių dviejų komandų Šarūnas Jasikevičius yra nekartą sakęs, kad gynyba prieš Derika Lau yra vienas iš pirmųjų uždavinių, kuriuos reikia atlikti, pažymėti, ruošiantis dvikovai su Pasvalio pieno žvaigždėmis. Na, kitas galima spėti, kaip ir kalbėjai, yra Osvaldas Olisevičius žaidėjas, kurį taip pat reikia apsaugoti nuo jo metimų šiame sezone. Bet žaidėjas daugiau priklausomas nuo komandos draugų, ypatingai nuo kurio Deriko Lau, nes Olisevičiui reikia sukurti geras situacijas, o kai apribotas Deriko Lau veiksmų arsenalas. Tada, aišku, sunkiau atsiskleisti ir kitiems komandos draugams, nors šiandien pieno žvaigždės savo lyderių suranda. Steponas Babrauskas užmynės tritaškio liniją, pataiko penktasis Babrausko taškas. Kol kas net ir su tais lyderiais, kurie yra dabar Pasvalio komandoje, svečiai jaučiasi komfortabiliai ir toliau. Išsilaiko šiose rungtynėse, toliau išlaiko intrigą ir atsilieka tik vienu tašku nuo LKL čempionų. Štai pastarosios svečių atakos pakartojimas. Steponas Babrauskas gavęs kamuolį, greitai jį išmeta ir pataiko. Vienas žvaigždės kaip ir Žalgiris, jau turi keturias komandinės pražangas. Milaknis, Kevinas Pangosas, visiškai laisvas, pabando savo laimę berods pirmąjį sykį iš toli. Augusto Lima pastatė puikią užtvarą, kuri ir leido likti laisvam Kevinui Pangosui. O Ulanovas pyksta dėl neva prieš jį neskirtos pražangos. Pražanga yra skiriama Kevinui Pangosui. Ir tai jau yra penktoji komandinė žalgiriečių nuobauda, trečioji Kevinui Pangosui. Ir tas bėdų sąrašas neužsibaigė. Steponas Babrauskas tos prie baudų metimo linijos. Pangosas be abejo dėl trečiosios asmeninės pražangos yra keičiamas. Nepavyko jam sužaisti geriau gynyboje prieš aukštesnį ir stipresnį Steponą Babrauską, kuris prieš tai pataikė iš vidutinio nuotolio, dabar meta nuo baudų metimo linijos tiksliai. Babrausko sąskaitoje šeštasis taškas. Jis bando pasivyti du rezultatyviausius savo komandos žaidėjus Agafonovą ir Žabą. Čia pat ir septintasis taškas. Ir vėl priekyje nekas kitas, o Pasvalio pieno žvaigždžių klubas. Štai jūsų ekranuose ir baudų metimų statistika. Žymiai daugiau tų metimų yra atlikę Kauno žalgiriečiai. Vestermanas galėjo pats mesti krepšį, pasirinko perdavimo Augusto Limai, tai irgi Žalgiriui geras variantas. Brazilas išprovokuoja dar vieną varžovo pražangą. Pražangų ir toliau labai daug, o čia trečioji asmeninė Osvaldo Olisevičiui. Taigi tris pražangas turi ir Osvaldas Olisevičius, ir Andrejus Agafonovas. Galima spėti, kad na, rungtynių pabaigoje tai gali skaudžiai atsirūkti kol kas. Tai žinoma, nėra pati didžiausia Pasvalio pieno žvaigždžių komandos problema, tačiau trys dviejų svarbių žaidėjų pražangos pirmoje rungtynių dalyje jau yra bent jau rimtas pavojaus signalas. Ir prie to galima pridėti Nikita Balašovą, neaišku. Kas jis galės tęsti rungtynės, na taip, yra patyręs traumos, sėdi toliau ant suolo, Ramūnas Cvirka jo į aikštę neleidžia. Ir visi šie žmonės yra iš priekinės linijos. Olisevičius sunkusis kraštas, Balašovas, Agafonovas, abu centrai. Na dabar vidurio polėje pozicijoje tenka rungtyniauti Egidijui Dimšai. Tai jam aišku nėra visiška naujiena, jis darydavo tai sėkmingai ir vilkėdamas Utenos Juventus marškinėlius paskutiniais sezonais. Bet galima pabūti nedideliais pranašais, žalgiriečiai ir toliau bandys siųsti kamuolius į varžovo baudos aikštelę, bandys ieškoti pranašumų per savo priekinę liniją.
taip galbūt matysime ir daugiau Pasvalio pieno žvaigždžių komandos aukštaūgių pražangų. Wow. Dabar Žalgirio centras yra Brokas Motumas. Dabar aš manau, kad žaidimo nugarai krepšį baudos aikštelėje bus gerokai mažiau, nes Motumas tuo beveik neužsiema, jis pavojingesnis veidui krepšį. Ir Kavaliauskas, ir Lima buvo klasikiniai Žalgirio centrai ant suolo, bando įvairius penketus Šarūnas Jasikevičius, o Evaldas Žabas, žmogus, kurio niekaip negali sustabdyti Žalgiris be pražangų. O čia Augusto Lima pasikalbėjo su Steponu Babrausku, tiksliau kažką pats jam pasakė, Babrauskas ironiškai nusišypsojo. Nebuvo patys švelniausi žodžiai, na žinome, kad Babrauskų rungtynės prie Žalgirį visada būna ypatingos ir dar praėjusį sezoną interviu Lietuvos krepšinio lygai veteranas sakė, kad ir kokioje komandoje bežaiščiau, mano tikslas visada yra nugalėti Kauno Žalgirį. Tai buvęs Vilniaus Lietuvos ryto kapitonas. O Evaldas Žabas galima išskirti tą pastarąjį epizodą prieš žalgiriečių pražangą. Pirmasis pribėgo prie kamulio, nors atrodė, kad arčiau kamulio buvo ir Ulanovas, ir Milaknis. Taigi papildomas kovingumas, didesnis noras, ne tik padovanojo atsikovotą kamulį, tačiau ir du taškus baudų metimais. O čia Edgaras Ulanovas, vienas prieš vieną tikrai bandys žaisti prieš Osvaldo Olisevičių, varžovų baudos aikštelėje. Ir tai ant kojų laikosi Olisevičius, bet nesugeba apsiginti be pražangos. Ir dabar jau ketvirtoji asmeninė Osvaldo Olisevičių, žiūri į trenerį, sprendimą priimti reikės. Ir sprendimas ne iš lengvųjų, nes Andrejus Agafonovas metamas į kovą su trimis asmeninėmis pražangomis. Štai dabar išlenda ir ta Nikito Balašovos trauma, kuri kerta Pasvalio komandai, reikia leisti kitą rizikos grupę esantį krepšininką. Reikės labai nestandartinių sprendimų, gal net Stepono Babrauską mes pamatysime sunkiojo polėjo pozicijoje. Kol kas rungtynės sėkmingos Pasvalio pieno žvaigždėms, tačiau laukia didžiuliai iššūkiai antroje jų dalyje. Ulanovas pataiko nuo baudų metimo linijos vienas iki 37-38 penktasis Ulanovo taškas. Derikas Lau, Justas Tamulis. Agafonovas bando žaisti prieš Broką Motumą ir du taškai ganėtinai lengvai ukrainietis įveikė Australo gynybą. 14-asis Agafonovo taškas, jis jau yra surinkęs savo įprastą taškų vidurkį per du kėlinius. Lekavičius, staigus metimas. Galbūt kiek perskubėjo šioje situacijoje. Beje, kova dėl atšokusių kamuolių, pieno žvaigždės laimė 18-12, Žalgiriui beveik nesuteikė antrųjų šansų. Abrauskas. Bet didesnių apgalvojimų, tiesiog vienas papildomas judesys ir iš karto metimas į krepšį, nepaisant to, kad visai šalia stovi Leo Westermanas. O čia jau pats Westermanas su kamuoliu, puikus persimetimas kamuolį į kitą ranką. Situacija lyg ir nebloga, tačiau visgi Andrejus Agafonovas sutrukdė Westermanui. Nebuvo ten jau taip patogu atlikti metimą per ukrainietį. Dimša. Dvigubą gynybą. Dimša nusimeta kamuolį Tamuliui. Lau. Atakai liko 5 sekundės, Derikas Lau. Turi pats galvoti apie metimą, tačiau situacija, už kurios atakavo Derikas Lau, buvo daugiau negu sunki. Čia pražanga prieš Edgarą Ulanovą. Nesustabdė šio garvežio Justas Tamulis ir teko šokti ant bėgių bei lysti po traukinį. Pirmoji Justo Tamulio pražanga. Štai, tiesiog ranka bandė sustabdyti Edgarą Ulanovą. Ignas Fedorovas aikštėje keičiamas Steponas Babrauskas. O Edgaras Ulanovas prie baudų metimo linijos galbūt labiausiai įprastas vaizdas šios dienos rungtynėse. Taip, jau 9-ąją baudą meta. 6 yra pataikęs. Ir visa tai pirmoje rungtynių dalyje. Kad vienas krepšikas 10 baudų išmestų per pirmuosius du kėlinius, iš tiesų nelabai įprastas vaizdas. Gal net ir asmeninis Edgaro Ulanovo karjeros rekordas apskritai. O rezultatas 39-40, pasvaliečiai ir toliau pirmauja, turi neblogas galimybes užbaigti pirmąją rungtynių dalį turėdami pranašumą. Laiko, žinoma, užteks ir žalgiriečių atakai. Derikas Lau. Toli nuo krepšio persimeto kamuolį tarp dviejų žalgiriečių. Justas Tamulis įgauna, po to Egidijus Dimša iš toli aukšta ūgis. Na, ne ta žaidėjas, kuris galėtų tritaškiais kaskart nuskausminti varžovus, o čia Brokas Motumas. Jo gražus dvižingsnis Eurostepas ir du taškai 41-40. Dabar jau pieno žvaigždės laikys kamuolį iki pat kėlinio pabaigos. Lau, pikendrolas su Dimša. Dimša
labai aukštai siunčia kamuolį Fiodorovui. Pieno žvaigždės klysta, Artūras Milaknis iš aikštės vidurio jau ir po sirenos. Išmetė kamuolį, tik minimali Kauno Žalgirio persvara po 2 kelnių, 41-40. Na, Šarūnas Jasikevičius, manau, netoleruos tokios gynybos ir po ilgosios pertraukų. Šaltibarščiai skaniausiai, internetas beveik greičiausias, merginos gražiausias. Na, o vyrai vienas net stipriausias pasaulyje. Už krepšinį, už mus. Lietuvos krepšinio vanduo Vytautas. Pasikrauk mineralų. Lietuvos krepšinio lygos pagrindinis remėjas Kiditur. Saulėti atostogų įspūdžiai visai šeimai. Apdrausk savo namus, skurdant sa draudimu ir gauk būsto savininko civilinės atsakomybės draudimą palankiomis sąlygomis. Rule number one, the flavor we trust. Kings, change your soda. Šį reklaminį laiką nusipirko Eurojackpot laimėtojas. Atsakau pusbroliam, kurie prašo investuoti savo versliukus. Nelabai galiu, dabar neturiu smulkių. Nėra. Leisau viską.
Kol kas tikrai gyva intriga Kauno Žalgirio arenoje. Šalies čempionai tik vienu tašku. Pirmauja prieš Pasvalio pieno žvaigždės 41-40. Vėlgi galime pasižvalgyti po komandinę statistiką. Labai nedaug klaidų iš abiejų komandų. 5 kamuolius prarado pieno žvaigždės, tik 4 sykius suklydo Kauno Žalgiris. Žalgiriečiai metė 23 baudas per pirmąją rungtynių pusę. Labai, labai daug. 10 iš jų priklauso Edgarui Ulanovui, tik jis vienas pats yra išmetęs daugiau baudų metimų nei visa Pasvalio komanda, kurioje rezultatyviausiai žaidė Andrejus Agafonovas. Žaidė ir efektingai, ir efektyviai. Kaip matote, iš tai šio pakartojimo 14 taškų ukrainiečio sąskaitoje, negalima nepaminėti ir Evaldo Žabo, kuris antrajame kelnyje įkvėpė komandos puolimą, pelnė 12 taškų ir vertė žalgiriečius rinktis pražangas. Kauniečių pusėje rezultatyviausias žmogus yra australas Brokas Motumas. 10 taškų, porą tritaškių pataikė jis, įmetė ir abu savo metimus iš pokrepšio. Na taip, Kauno Žalgirio komanda dažnai stoja prie baudų metimo linijos. Edgaras Ulanovas, kaip ir minėjai, metė ne 10 baudų, visus savo taškus pelnė tik baudų metimais. Tai bandydavo stabdyti varžovo atakas pasvaliečiai, tačiau Ramūnas Virka ir Tomas Rinkevičius, trenerio štabo atstovai, Pasvalio komandai tikrai nedžiugavo po dviejų kelnių, turėdami vieno taško pranašumą, o mąstė, kaip savo komandos auklėtinių žaidimą sustatyti antrąjį rungtynių dalį. Ir problemų Pasvalio komandoje yra tikrai nemažai, būtent dėl prisirinktų pražangų. Olisevičius turi 4, 3 turi Agafonovas. Taigi žaidėjai, kurie šiandien, jeigu ir nėra patys rezultatyviausi, kalbant apie Osvaldo Olisevičių, tačiau yra labai svarbus savo komandai. Žiūrėsime, kaip viskas spręsis. Visgi pasvaliečiai turi neišnaudotų rezervų. Derikas Lau nėra pelnęs ne vieno taško. Žinoma, jį ypatingai akilai prižiūri Kauno Žalgirio komandos gynybą. Kartais ir dvies yra atakuojamas amerikietis, stengiantis jį neutralizuoti. Dabar jo metimas iš vidutinio nuotolio ir vėl yra netikslus. Olisevičius taip pat nėra pelnęs ne vieno taško šiame mače. Tai yra du rezultatyviausi Pasvalio pieno žvaigždžių komandos krepšininkai. Kalbu apie Deriką Lau ir Osvaldo Olisevičių. Kuo gali pasidžiaugti Ramūnas Virka, tai yra lygi kova dėl atšokusių kamuolių, dabar 21-21. Nors Žalgiris šiaip tikrai galinga komanda po krepšiais, net ir žaisdama be Pauliaus Jankūno, kuris susitikimui neregistruotas. Taip, ir šiandien Šarūnas Jasikevičius, jeigu ir toliau klostysis rungtynės taškas į tašką, galės pamiršti prieš rungtynės esantį planą, kaip įmanoma ilgiau rungtynių laiko leisti pasireikšti ir jauniesiems žaidėjams. Paulius Valinskas buvo išbėgęs ant parketo, tačiau žinoma, kuomet rezultatas yra lygus, jis turi mažiau galimybių pasirodyti įvykių su kurie. To labiau Gytis Masiulis. Taip, jis gali ir apskritai negauti šanso pasireikšti susitikime. Galima išskirti Evaldą Žabą, kuris labai aktyviai įsiliejo į komandos žaidimą, ypatingai antrajame ketvirtyje ir praktiškai kompensavo nesėkmingą Deriko Lau žaidimą dėl žalgiriečių gynybos. Čia Broko Motumo nevykęs perdavimas. Pieno žvaigždės perima kamuolį. Luko Lekavičiaus pražanga prieš Stepono Babrauską. Taigi Evaldas Žabas yra surinkęs 12 taškų ir jis labai energingai įsiliejo savo komandos žaidimą. Buvo tikras varikliukas ir ne tik rinko taškus, tačiau ir neblogai ieškojo komandos draugų metimams. Ir kelis sykius jam tą pavyko padaryti ir surasti laisvus komandos draugus. Šarūnas Jasikevičius didina penketą, ženkliai didina iš tikrųjų. Vietoje Luko Lekavičiaus pasirodė Edgaras Ulanovas. Leo Westermanas dabar bus įžaidėjo pozicijoje. Kamulis vos spėjo per 5 sekundės gražinti kamulį. Pražanga pulime. Derikas Lau nusistūmė nuo savęs Leo Westermaną ir teisėjai skiria pražangą puolančiam žaidėjui. Ne, Derikas Lau, trečioji asmeninė už tas veiksmo ranka. Bet vėlgi, 3 asmeninės, tai yra pavojus. Agafonovas irgi turi 3, Olisevičius 4. Rotacija nedidelė. Balašovas patyrė traumą dar pirmajame rungtynių kelinyje. Taip, Žalgiris, žinoma, to naudosis ir toliau bandys žaisti agresyviai, toliau sieks varžovus rinktis pražangas. Dabar Antanas Kavaliauskas vėlgi situacijoje, kurioje galima sumedžioti varžovo pražangą, tačiau dabar į pagalbą... Gera, labai gera pieno žvaigždžių komandinė gynyba. Į pagalbą Dimšaitė ir Agafonovas. Jeigu ir toliau palaikys tokią dvigubą sistemingą gynybą, pasvaliečiai gali ir iki rungtynių pabaigos išlaikyti gyvą intrigą, tačiau čia reikia labai gerai sustyguotos gynybos, laiku ateiti į pagalbą, nevėluoti ir neatsidurti nedėkingose situacijose. Brokui Motumui žingsniai. Nebus įskaityti taškai. Nustebė kai kurie Žalgirio fanai, bet teisėjų sprendimas yra visiškai teisingas. Antaną Kavaliauską pakeitė Augusto Limą. Žalgiris vis dar nepelnė taškų antrajame rungtynių kelinyje. Pieno žvaigždės
pelnė tik du. Tas paskutinis Stepono Babrausko reidas yra vienintelis taiklus metimas antroje rungtynių pusėje. Derikas Launa ir toliau. Galime tik stebėti, kaip bando uždaryti pagrindinį atakų organizatorių Pasvalio komandoje Žalgirio gynybą. Dabar prieš Deriką aukštesnis Leo Westermanas Dimša iš toli. Nebe pirmą kartą šiose rungtynėse bando savo laimę iš trijų taškų zonos ir nebe pirmą kartą prameta Milaknis. Ir jis negali prisitaikyti, kol kas sunkiai jam sekasi atakuoti iš toli. Lau ne tik, kad nėra pelnęs taškų, bet atliko vos du rezultatyvius perdimus. Taigi Žalgirio planas gynyboje prieš jį tikrai veikia. Tik tiek, kad pieno žvaigtė šiandien rodo komandinę stiprybę. Atsiranda kitų lyderių, kitų žmonių. Dabar Steponas Babrauskas, kaip gudriai sužaidžia Stepas. Surado pražangą ir dar sugebėjo išmesti kamuolį taip, kad teisėjas skirtų du baudų metimus. Nors tai Žalgiriui tik trečioji komandinė. Na ir kitas svarbus dalykas, Pasvalio komanda sprendžia savo pražangų problemą. Tik viena pražanga per sužaistas 3 trečiojo kėlinio minutės. Galėjome spėti, kad po didžiosios pertraukos žalgiriečiai nekeis žaidimo filosofijos ir bandys agresyviai rungtyniauti, tačiau pasvaliečių gynyba yra pakankamai sėkminga. Ir Žalgiris nemedžioja varžovų pražangų patys prasižengdami. Žalgiriečiai jau yra prasižengę 3 sykius per kiek daugiau negu 3 trečiojo kėlinio minutės. O Steponas Babrauskas sulaukė švilpimų iš tribūnų. Na, įprastas dalykas jo gyvenime. Kai žaidžia Kaune, tai tikrai taip. Nors šiandien šiaip aistruoliai gan pasyvus, bet kai Steponas Babrauskas prie baudų metimo linijos įsijūdina publiką. Artūras Milaknis klaidina Justą Tamulį ir rankomis gaudo Tamulis varžovą. Dar vienas žaidėjas. Ne, neįstojantis į trijų asmeninių pražangų klubą. Čia klaida buvo jūsų ekranuose, Tamuliui tai antroji pražanga. Na, jeigu rungtynės ir toliau klostysis taškas į tašką, tikrai atgys ir tribūnos. Kol kas, kaip ir minėjai, ryti jos yra šiek tiek apsnūdusios. Ulanovas iš toli. Ulanovas. Taip, pirmasis pataikytas metimas iš žaidimo ir dešimtasis Ulanovo taškas. Tokie du keistai skambantys faktai, taškų lyg ir nemažai. Tačiau iš žaidimo tik pirmas taiklus metimas. Milaknis perima kamuolį. Keturiesi prieš vieną ir pats Milaknis užbaigė ataką, suprasdamas, kad turi nemažą ūgio pranašumą prieš Deriką Lau, kuris bandė apsiginti vienas, būdamas laukia karys. 46-42 minutės. Viskas bus gerai, viskas bus gerai, viskas bus gerai. Jaudinkis tik dėl lemiamų rungtynių momentų. Avia Solutions Group. Už patikimą aviacijos ateitį. Mūsų kalba seniausia, šaltibaršiai skaniausiai, internetas beveik greičiausias, merginos gražiausias. Na, o vyrai vienas net stipriausias pasaulyje. Už krepšinį, už mus. Lietuvos krepšinio vanduo Vytautas. Pasikrauk mineralų. Lietuvos krepšinio lygos pagrindinis remėjas – Kiditur. Saulėti atostogų įspūdžiai visai šeimai. Apdrausk savo namus Kordansa draudimu ir gauk būsto savininko civilinės atsakomybės draudimą palankiomis sąlygomis. Rule number one, the flavor we trust. Canes, change your soda.
4 pražangų klubą. Minutės per trukėlės prašo Ramūnas Cvirka. Ne. Tėtėt kazino. Generalinis Lietuvos krepšinio lygos rėmėjas. Man vieną biletą prašau. Į pergalės veža Lietuvos geležinkeliai. O kas veža tave? Tu mano auksas, Boska. Oh, negaliu. Gerai, kad save pasitikėjau. Džiaugiamės ir laimint, ir pralaimint. Orakulas. Apdrausk savo namus Kordansa draudimu ir gauk būsto savininko civilinės atsakomybės draudimą palankiomis sąlygomis. Vieno taško pranašumą turėjo žalgiriečiai. Pasvalio pieno žvaigždės buvo šovusios į priekį ir trečiojo kėlinio pradžioje, tačiau žalgiriečiai sustigavę savo gynybą turėjo ir geresnius rezultatus puolime, susikūrė geresnės progas, organizavo greitas atakas ir privertė prisirinkti jau 4 komandinės pražangas varžovus. 4 pražangas jau turi Derikas Lau, 4 turi ir Osvaldas Olisevičius, 3 turi Andrejus Agafonovas ir Egidijus Dimša. Taigi problemų dėl pražangų Pasvalio komandai yra ir nebe pirmą kartą priminsime, jog traumą yra patyręs Nikita Balašovas. Būtent pražangos ir taip pat blogas tritaškių pataikymas. Didžiausios pieno žvaigždžių problemos, tik 2 tritaškiai 16, vos 12%. Žalgiris atitrūko. 9 taškų skirtumas, Artūras Milaknis jį padidino iki 2 ženklio. Ramūnas Cvirka, beje, kaip treneris yra laimėjęs prieš Kauno Žalgirį čia, Žalgirio arenoje, praėjusį sezoną, kuomet treniravo Kėdainių Nevėžį. Pats apie tą pergalę po rungtynių kalbėjo, kad jos labai nesureikšmina. Ir nieko čia tokio ypatingo, eilinė pergalė reguliariame sezone. Evaldas Žabas stringa. Žymiai sunkiau. Evaldui Žabui kitoks Žalgirio dėmesys šiam žmogui. Edgaras Ulanovas labai neparankus oponentas. Na ir šis toks nestandartinis sprendimas gynyboje prieš Evaldą Žabą pasiteisina. Kažką ir turėjo galvoti žalgiriečiai. Rokas Motumas yra keičiamas. Ir Renaldas Sibutis pasirodo aikštėje. Vėlgi perstumdymai, kadangi aikštelį Osvaldas Olisevičius, Šarūnui Jasikevičiui Ulanovas reikalingas jau prie jo. Renaldas Sibutis dabar prižiūrės Evaldą Žabą. Na, Ulanovo paminėčiau, kaip bent jau kol kas šių rungtynių MVP. Spragas gynyboje užkaišo, prižiūri tą varžovą, kurį reikia, kuris įsisiautėja su Osvaldu Lisevičiumi, savo tiesioginio oponentų tvarkosi labai gerai. Puolime 10 baudų metimų, taip pat yra atkovojęs 5 kamuolius, iš tikrųjų. Ir dabar Edgaras Ulanovas, jis padėjo perimti šį kamuolį, greitoje atakoje perdamas Pangosui, čia pat Seibučiui, Seibutis iš toli, 3 taškai. Antrasis Seibučio 3 taškai šiandien. Vėl viskas prasidėjo nuo gynybos, vėl nuo to, kad Žalgiris perėmė kamuolį, Edgaras Ulanovas. Lietuvos krepšinio lygos pagrindinis rėmėjas – Kiditur. Saulėti atostogų įspūdžiai visai šeimai. Apdrausk savo namus Kordansa draudimu ir gauk būsto savininko civilinės atsakomybės draudimą palankiomis sąlygomis. Lošimo automatų klasika. Tik Cbet LT. Man vieną biletą prašau. Į pergalės veža Lietuvos geležinkeliai. O kas veža tave? 2. Trečio kėlinio rezultatas Kauno Žalgirio naudai ir po truputį žalgiriečiai savo tvirtovį viską dėlioja į vietas. 56-42. Pieno žvaigždės nesugeba pralaužti varžovų gynybos. Ir intriga po truputį blėsta. Taigi galima pakalbėti apie tuos svarbiausius krepšininkus abiejose komandose. Brokas Motumas yra rezultatyviausias, 13 taškų, tačiau jau nesikė esame išskyrę sėkmingą Edgaro Ulanovo žaidimą, ne tik puolime, tačiau ir gynyboje. Ulanovas yra pelnęs 10 taškų, Pasvalio komandoje 14 yra surinkęs Andrejus Agafonovas, tačiau
Jeigu neklystų, antroje rungtynių dalyje jo sąskaita taškais nepasipildė. Labai nesunku suskaičiuoti, kieno sąskaita pasipildė. Vabrauskas įmetė vienintelį pieno žvaigždžių metimą šiame kelnyje. Jis įmeta ir antrąjį. 12-asis Vabrausko taškas, tiek po taškų yra pelnęs ir Evaldas Žabas. Na, ir Evaldas Žabo, žinoma, taškų po didžiosios pertraukos nėra pelnęs. Jis yra sėkmingai uždarytas agresyvios Kauno Žalgirio komandos gynybos. Milaknis. Arčiau krepšio, štai taip. Artūras Milaknis taip pat įmasi svarbesnių veiksmų polime. Įveikė Stepono Vabrausko, paskui pagelbėjo po krepšių Raugus Tolimą. Babkauskas, jį prižiūri Kevinas Pangosas. Evaldas Žabas aukštai pašoka, tačiau prieš aukštesnį oponentą net ir aukštai pašokus pelnyti taškus tokioje situacijoje yra labai sunku. Ir Seibutis? Šiandien krenta Renaldui Seibučiui. Galbūt Eurolygoje tų tritaškų ir pritrūkdavo, ar apskritai Renaldo Seibučio žaidimo polime, bet šiandien 3 iš 3. Na tikriausiai šiame sezone nebuvo tokių rungtynių, kad Seibutis pataikytų 3 tritaškius. Bent jau aš tikrai negaliu prisiminti. Buvo pelnės dviženkliai taškų skaičių ne vieneriose LKL čempionato rungtynėse, tačiau trijų tolimų metimų Renaldas Seibutis tikrai nėra pataikęs. Ir tik dar sykį rodo, kad jo taikiklis nėra visiškai užrūdijęs. Vilniuje Lietuvos rytas triuškina Prienų Birštino Vytauto 89-52. Na vakar Lietuvos krepšinio lygoje buvo sužaistos įdomiausios, didžiausią ažiotažą kėlusios šios savaitės rungtynės. Panevėžio Lietkabelis iškovojo labai svarbią pergalę prieš Klaipėdos Neptūną 74-61. Ta pergalė Lietkabeliui leido sustiprinti savo vietą trečioje turnyrinės lentelės pozicijoje ir tęsti kovą dėl antrosios. Na, Lietuvos Dzūkija nugalėjo Kėdainių Nevėžį 73-63. Ten buvo svarbios rungtynės dėl paskutinio kelialapio atkrintamąsias varžybas. Labai realu, kad ketvirtfinalio pora bus Kauno Žalgiris ir Alytaus Dzūkija. Faktiškai net nėra kitų variantų, tik teoriniai, bet praktiškai jie nelabai įmanomi. Paulius Valinskas vėl aikštelėje. Pirmasis bandymas gal nebuvo pats sėkmingiausias, dabar dar vieną šansą jam suteikė Šarūnas Jasikevičius. Na, jeigu skirtumas tarp komandų užsilaikys ir jeigu žalgiriečiai toliau dusins gynyboje sėkmingai svečius, galimas daiktas galbūt ketvirtajame ketvirtyje išvysime ir kitą jaunąjį krepšininką Gytį Masiulį. Labai sunkios rungtynės Osvaldui Olisevičiui. Pangosas, Ulanovas iš viršaus. Derikas Naudo Pangoso pasitraukė, norėjo išvengti penktosios asmeninės pražangos, bet viso to kaina buvo Žalgirio efektinga ataka. Atskrido Ulanovo naikintuvas ir subombarduoja svečių krepšį galingų dėjimų. 63-45, Babrauskas. Na, jis vienintelis renka taškus Pasvalio komandoje, galbūt logiška, kad jis ir gauna kamuolį išbaigti atakas. Niekas kitas kol kas negali pralaužti to taškų bado. Ulanovas vėl gauna kamuolį po krepšiu ir čia viskas logiška. Du taškai ir dar varžovo pražanga. Evaldas Žabas net nenori sutikti su teisėjų sprendimu. Ulanovas, kaip jau ir sakiau, be kalbų, rungtynių MVP. Šiandien beveik viskas, prie ko prisiliečiau, Ulanovas vis virsta auksu. Žalgirio ir kitų komandų takoskyra yra būtent tokia didelė Lietuvos krepšinio lygoje, kad žalgiriečiams užtenka sužaisti savo visų pajėgumų 5 ar 6 minučių atkarpą tam, kad rungtynių likimas būtų aiškus. O Edgaras Ulanovas jau yra surengęs 14 taškų. Renka 15. Štai kaip greitai skirtumas per vieną ketvirtį, kaip ir minėjai, įjungus aukštesnę pavarą, išauga iki triuškinančio skirtumo. Tiesiog tokia realybė. Pasvalio pieno žvaigždėms lieka labai svarbus mūšis Baltijos krepšinio lygoje. Atsakomosios finalo rungtynės su Vytauto komanda. O Lietuvos krepšinio lygoje kaip ir nėra variantų pakilti iš 7 pozicijos, kaip ir nėra variantų nukristi į 8. Iš esmės pieno žvaigždės reguliariųjį sezoną paskutinį jo ratą žaidžia be didesnių tikslų, kalbant apie poziciją lentelėje. Ketvirtfinalyje pasvaliečių lauks tikrai stiprus varžovas. Tai gali būti Lietuvos rytas, gali būti Lietkabelis. Teoriškai dar vis gali būti ir Klaipėdos Neptūnas. Kevinas Pangosas iš toli nesiryšta atakuoti. Bando įveikti Deriko Lau gynybą. Kamuolys skirtas Augusto Limai. Ir čia blokas. Andrejus Agafonovas pučia Brazilo metimą. Ulanovas ir toliau tęsi savo solo pasirodymą. 10 taškų per pirmosius kėlinius, 8 taškai vien per trečiojo ketvirčio laiką praleista aikštėje. Ir 3 atkovotų kamuolių Ulanovui te trūksta iki 2 dublio. Žabas. Vinša, Derikui Lau.
Agafonovas, Steponui Babrauskui, ir jis ir toliau rinks taškus vieną savo komandai, šį kartą iš toli prameta. Nors kamuolys judėjo tikrai neblogai ir laisvas atakavo Steponas Babrauskas. 28-5 Žalgiris laimi kėlinį prieš Stepono Babrauską. Štai dabar prie jo prisijungė Andrejus Agafonovas, bet vis tiek trečiajame kėlinyje Žalgiris atsakė į visus klausimus. Paulius Valinskas organizuoja tikriausiai jau paskutinę žalgiriečių ataką. Teoriškai laiko turėtų užtekti ir dar vienam išpuliui. Valinskas 5 sekundės, kai atakos pabaigos, pats turės galvoti apie atakos finišą. Kamuolys lystė iš rankų, tai būtis nepataiko į lanką, taigi nepavyko suorganizuoti šios atakos Kauno Žalgirio komandai. 3 sekundės lieka ir svečiams. Na, kamuolys tikriausiai atsidurs Stepono Babrausko rankose. Ne, visgi Derikas Lau. Reikia atakuoti Žalgirio gynybą. Ir penktoji Deriko Lau pražanga. Pražanga polime užfiksavo teisėjas Gintaras Mačiulis ir jeigu taip iš tikrųjų yra... Nesau, žinojau, kad tai bus. Džiaugiamės ir laimint, ir pralaimint. Orakulas. Apdrausk savo namus Kordansa draudimu ir gauk būsto savininko civilinės atsakomybės draudimą palankiomis sąlygomis. Lietuvos krepšinio lygos pagrindinis remėjas – Kiditur. Saulėti atostogų įspūdžiai visai šeimai. Viskas bus gerai, viskas bus gerai, viskas bus gerai. Jaudinkis tik dėl lemiamų rungtynių momentų. Avia Solutions Group – už patikimą aviacijos ateitį. Na taip, galima atnešti ir uždėti visus ažolinius vainikus Žalgirio gynybai už puikų pasirodymą prieš Deriką Lau, tačiau netikiu, kad Derikas Lau yra toks žaidėjas, kurį būtų galima visiškai išjungti. Manau, krepšininkas tikrai puikiai kūrė atakas, yra puikus kamulio valdytojas ir gali surasti kelių. Atšaukiama, beje, penktoji pražanga jam. Taigi, dar vienas šansas pasitaisyti Derikui Lau. Šiaip Derikas Lau turi tokią savybę, kad jis ne visada yra motivuotas. Ne visuomet yra Pasvalio komandoje, kaip sakė Ramūnas Virga, kartais išskrenda mintise galbūt į Havajų. Taip, iš tikrųjų, kuo pasižymi žmonės iš Havajų? Tuo, kad jie yra labai atsipalaidavę, labai atsipūtę. Ir Derikas Lau neišimtis. Dažniausiai šio veiksmų gynyboje matosi, kada trūksta užsivedimo. Na, o šiandien gal, ypatingai pamatęs, kad jau nebepavyks pakovoti rimčiau dėl pergalės, nuleido rankas net ir puolime. Jo lab, kad ir oras šiandien primena šiek tiek Havajus Lietuvoje. Labiau laukia, matyt, norisi pabūti Derikui Lau. Gytis Masiulius aikštelė ir jo pirmasis metimas į krepšį pasiekė tikslą. Štai taip, antrasis Gyčio Masiulio karjeroje pataikytas tolimas metimas Lietuvos krepšinio lygoje.
Daug progų pasireikšti šiame sezone Gytis Masiulis neturėjo, iš tiesų pasakius tik vieną kol kas galimybę Šarūnas Jasikevičius jam buvo suteikęs rungtynėse su Šiauliais, jeigu neklystu, o dabar dar viena papildoma galimybė. Su Kėdainių Nevėžiu, man regis, dar buvo sužaidęs rungtynės, netrukus. Taip, dviejos rungtynės buvo Masiulio karjeroje. O čia ir dar kartą jo tritaškis. Steponas Babrauskas netikėjo matyti, kad Gytis Masiulis gali pataikyti iš toli. Kitą kartą jau turės būti atidėsnis gynybo, čia ir Tomas Masiulis. Kol kas Lietuvos krepšinio lygoje Gytis Masiulis renka po 6,5 taško. Jeigu nežinosi, kiek rungtynių jį žaidė, atrodo visai neblogai. Žaidė dvejas, prieš Kėdainių Nevėžį 4 taškai, prieš Šiaulius 9. Babrauskas stumtelėjo į nugarą Kavaliauską. Dar du buvę komandos draugai Lietuvos ryte. Kavaliauskas sugauna šį kamuolį. Gytis Masiulis, Lukas Lekavičius. Lekavičius arčiau krepšio, taškų pelnyti jam nepavyksta. 4 taškai šiandien Lekavičiaus sąskaitoje. O dabar jau neteisų Žalgirio centras. Kavaliauskas stumdėsi su Agafonovu. Antroji Antano asmeninė pražanga. Na, kalbėjome, kad Kauno Žalgiris turi didžiulį meistriškumo atotrūkį nuo kitų LKL komandų ir dažniausiai, kuomet Žalgiris pralaimėdavo, tai buvo dėl įtempto Eurolygos rungtynių tvarkaraščio. Čia perimtas kamuolys, du taškai. Ir kalbą pratęsime po dar vienos Ramūno Cvirkos paprašytos minutės pertraukėlės. Eina sau. Žinojau, kad tai bus. Džiaugiamės ir laimint, ir pralaimint. Orakulas. Apdrausk savo namus Kordansa draudimu ir gauk būsto savininko civilinės atsakomybės draudimą palankiomis sąlygomis. Lietuvos krepšinio lygos pagrindinis remėjas – Kiditur. Saulėti atostogų įspūdžiai visai šeimai. Viskas bus gerai. Jaudinkis tik dėl lemiamų rungtynių momentų. Avia Solutions Group – už patikimą aviacijos ateitį. Tačiau galime prisiminti, būtent dėl įtempto Eurolygos rungtynių tvarkaraščio žalgiriečiai kartais būdavo pervargę žaisdami Lietuvos krepšinio lygos susitikimus. Dėl to yra patyrę kelias nesėkmes ir dėl sėkmingo žinomo varžovų žaidimo Utenoje vos nebuvo pralaimėta Juventus komandai. Ir bus labai įdomu stebėti žalgirį pasibaigus Eurolygos dvikovoms, kaip atrodė žalgiriečiai su turnyro lentelėje kiek žemiau esančiomis komandomis. Faktas, kad ketvirtajame reguliariojo sezono rate laukia dvikova ir su Panevėžio Lietkabeliu, ir su Vilniaus Lietuvos rytu, ir tuo pačiu Klaipėdos Neptūnu. Aš manau, nei kiek nehiperbolizuojant, kai Kauno Žalgiris turi laiko ir jėgų rimtai pasiruošti rungtynėms Lietuvos krepšinio lygoje, jie lygiaverčio varžovo kaip ir neturi. Tai labiausiai parodė Karaliaus Mindaugo turnyro finalas su Panevėžio Lietkabeliu, gerai sukomplektuota, gerai žaidžiančia šį sezoną Panevėžio komanda. Čia Ramūnui Cvirkai skirta techninė pražanga. Bet tada finale iš tikrųjų Lietkabelis kovėsi iš visų jėgų, žaidė labai gerai, bet to parako užteko tik du kėlinius pakovoti su Žalgiriu, nes ir Žalgiris buvo gerai pasiruošęs ir galiausiai iškovojo pergalę triuškinančių skirtumų. Todėl kažkokių stebuklų tikėti sunkokai, ypatingai, kad serijoje iki 3 ar 4 pergalių kažkas gali nukauti Žalgirį. Na, šiandien visi Pasvalio pieno žvaigždžių krepšininkai pasirodė aikštėje, susirinko bent po vieną pražangą, net ir treneris Ramūnas Cvirka užsidirbo techninę nuobaudą. Čia Paulius Valinskas gali atidaryti savo taškų sąskaitą, jo metimas iš toli tikslo nepasiekė. Fiodorovas laikė įsikibęs į parankę Gyčiui Masiuliui. Dar viena pražanga. Na, čia epizodo pakartojimas, Lukas Lekavičius vėlgi žaidžia labai aktyviai, kovoja dėl kiekvieno kamulio, lyg tai būtų išgyvenimo momentas. O čia labai gera savybė, kad nežiūrėdamas į rezultatą, Lukas Lekavičius vis tiek išlaiko energiją. Ir dabar jo pikenrolas su Antanu Kavaliausku. Jau plus 30 turi Žalgiris. Ir toks gali aplankyti keistas jausmas, jeigu pastarai įsiki šią transliaciją žiūrėjote antrojo ketvirčio metu.
Tuomet ir Pasvalio pieno žvaigždės turėjo šio kitokį pranašumą. Dabar ekipa skiria 30 taškų, o laiko iki ketvirtojo kėlinio pabaigos dar beveik 8 minutės. Taigi žalgiriečiai sutvarkė labai daug reikalų, jeigu ne visus trečiajame ketvirtį. Ir dabar na, intrigos rungtynėse nebeliko, liko tik, nežinau, atsakyti į klausimą, ar įmanoma per likusį laiką Žalgirio komandai surinkti, pavyzdžiui, 100 taškų. Seibutis. Ketvirtojo tolimo metimo nepataiko. Dabar tiesa ir metė per rankas Renaldas Seibutis. Koja liestas kamuolys. Lekavičius kiek pavėlavo išvydęs Gytį Masiulį, kuris buvo visiškai laisvas varžovo baudos aikštelėje. Tiesa su kamuoliu ir toliau bus žalgiriečiai. Masiulis jau yra pelnęs taškus, pataikęs iš toli. Seibutis. Perdamas Kavaliauskui. Kavaliauskas sėkmingai rungtyniauja vienas prieš vieną ir su problemomis pelnant taškus nesusiduria. Dešimtasis Kavaliausko taškas, jau 4 žalgiriečiai yra surinkę 2 ženkliai taškų skaičių. Pasvalio komandoje 3 žaidėjai yra pelnę 2 ženkliai taškų skaičių ir iš viso tik 5 krepšininkai pelnę taškus. Taškų nėra pelnęs nei Derikas Lau, nei Osvaldas Olisevičius ir toliau. Perimtas kamuolys. Vėl labai aktyvi buvo Žalgirio gynyba. Seibutis po krepšiu. Galimybė šiandien pasigerinti asmeninę statistiką Renaldui Seibučiui. 13 taškų. Vienas iš rezultatyvesnių rungtynių jam. Evaldas Žabas. Po didžiosios pertraukos jis praktiškai nebeegzistuoja savo komandos puolime. Robertas Jeftokas pasirodys aikštelėje ir galime dabar susikurti intrigą, ar Jeftokas mes tritaškį. Nes kaip ir įprasta šį sezoną Lietuvos krepšinio lygoje, ypač Alytaus Dzūkija, nuo to nukenčia, kad Jeftokas, kai jau didelis skirtumas, viskas yra aišku, pabando. Na, kaip, iš toli ir pataikyti iš tikrųjų gali. Kaip tik norėjau sakyti, Pasvalys ne Alytaus Dzūkija, Jeftokas dar nėra pataikęs tritaškio prieš Pasvalio komandą, tačiau kas ten žino, galbūt pieno žvaigždės bus antroji ekipa, kurią tritaškių nuskausmins ne kas kitas, o Robertas Jeftokas. Jis yra ir Madrido Realo nuskausminis tritaškių. Evaldas Žabas, 2 taškai su pražanga, štai Evaldas Žabas sugrįžta į rungtynes. Pražanga Pauliui Valinskui. Pasvalio pieno žvaigždės antroje rungtynių pusėje yra pelniusios tik 9 taškus. Na taip, nereikia būti orakulų, norint numanyti, ką kalbės Šarūnas Jasikevičius po rungtynių. Pabrėž blogą savo auklėtinių gynybą per pirmąją rungtynių dalį ir kalbės apie tai, kaip jo auklėtiniai įsiklausė į žodžius po didžiosios pertraukos. Iš tikrųjų, antrasis kėlinys, tik tai dėl ko galėtų priekaištauti šiandien Šarūnas Jasikevičius savo komandai. O visa kita kaip iš vadovėlio. Na dabar prasidėjo klaidos, atsipalaidavimas ir to nenori matyti Žalgirio vyriausiasis treneris. Nors ir skirtumas didžiulis, Jasikevičius vis tiek prašo minutės per traukėlės. Dabar dar aiškinasi šią situaciją Renaldas Seibutis su teisėjais. Nesportinė pražanga buvo užfiksuota. Taip, Igno Fiodorovo metimas irgi yra įskaitomas. Na štai dabar, minutės per traukėlę. Po jos Fedorovas metą baudą ir pieno žvaigždės tęs ataką. Geriausia priemonė įdėkti vaikams tėvynės meilę, ją turėti tėvams. Mano jaunasis žaidėjas buvo perėmęs kamuolį ir sustabdytas greitos atakos metu. 81-52, žinoma, jokios didesnės įtakos tas epizodas neturėjo, tačiau sirgaliai nėra patenkinti teisėjų sprendimų. Jie stovi už savo mylimą komandą, reaguoja į tai, ką rungtynių teisėjams nori pasakyti Šarūnas Jasikevičius. Na, praktiškai Jasikevičius šiame sezone valdo tribūnas, kartais netgi ir bendrauja gestai su jomis, pamenu puikiai Eurolygos rungtynėse. Po Kavaliausko vieno iš epizodų Jasikevičius bandė nuraminti tribūnas ir neleisti joms įsisiautyti. Taigi,
tribūnos myli Jasikevičių, o Jasikevičius atsidėkoja joms na, gerų savo auklėtinių žaidimų. Na čia net tas žodis sustabdo Igna Fiodorovo ne visai tinka, nes net ir Seibučio pražanga nesustabdė Pasvalio komandos gynėjo. Nu taškai yra įskaityti, baudos metimas. Štai komanda skiria beveik 30 taškų, Žalgirio arena vis tiek švilpia, nes nesutinka paprasčiausiai su teisėjo sprendimu. Vilniuje rungtynėse ten užfiksuota Lietuvos ryto pergalė didžiulių skirtumų, 109-60. Taigi abu Baltijos lygos finalininkai sostinėje ir laikinojoje sostinėje šį sekmadienį patiria triuškinančius pralaimėjimus. Na, tikrai, abi komandos galės nesiskūsti, kad išnaudojo daug jėgų žaisdamos prieš LKL čempionato vienus iš favoritų. Praktiškai antroje dalyje tiek vieno žvaigždės, tiek ir matyti ir Vytautas galėjo jau ir pasitaupyti. Vytis Masiulis renka savo penktąjį tašką. Iki rezultatyviausių karjeros rungtynių Gyčiui Masiuliui dar trūksta šiek tiek taškų. Reiktų įmesti antrą tiek, norint sužaisti dar vienas geresnės rungtynės Lietuvos krepšinio lygoje. Laiko tam įvykdyti tikrai dar yra. Jeftoka pražanga, ketvirtoji Žalgirio komandinė. Na, kita nedidelė intriga ar rezultatyviausias Pasvalio pieno žvaigždžių žaidėjas. Derikas Lau šiandien pelnys bent vieną tašką, nes jeigu to nepadarys, sužais pirmasis nulinės rungtynės šio sezono eigoje. Dar reikėtų paieškoti ir apskritai per karjerą Lietuvos krepšinio lygoje yra turėjęs nulinių rungtynių. Tai yra žaidėjas, kuris gali ir įspūdingais pasirodymais įvaryti į neviltį varžovų komandas. Čia Osvaldas Olisevičius. Dabar jis atsidaro savo taškų sąskaitą ir apie tai kalbėti ketvirtojo kėlinio viduryje yra ganėtinai keista. Dakavičius. Paulius Valinskas. Na, pasirodė jo geresnės situacijos apšokės nesusikūrė metimui, tačiau visgi pataiko iš toli ketvirtasis dar vieno jaunojo žalgiriečio taškas. Ir vėl skirtumas 30 taškų, 86-56. Čia skelbiama reklaminė minutės per traukėlį. Man patinka laimėjimo skonis, nes jis įkvepia. Renkuosi dvaro. Sėkme nebūna lengvas. Bet ar mes gyvename tam, kad stovėtume vietoje? Neprivalai būti didelis, kad pradėtum. Bet privalai pradėti ir tęsti. Vytautas. Apgauk jėgas. Iš kruopščiai apgalvotų smulkiausių detalių sukuriamas tobulas mechanizmas, kuriam negali atsispirti šiuolaikinis žmogus. Husqvarna visada žingsnių priekyje. Lentelės įsidėstymui šio mačo baigtis neturi. Lieka sužaisti 5 minutės. Ir Žalgiris iš tikrųjų dar gali pradžiuginti sirgalius 100 tašku. Per 5 minutės įmesti 14, nieko neįmanoma. Lukas Lekavičius. Šiandien jo miklios rankos ne vieną kamuolį atėmė iš varžovų. Taškų galbūt ir ne per daugiausiai. Bet svarbiausia buvo jo energija ir užsivedimas. Labai aktyvus buvo Lukas Lekavičius ir apie tai jau ką tik ir kalbėjo ryti. Kovodavo dėl kamuolių, lyg tai būtų išgyvenimo klausimas ir nesikį gelbėjo savo komandos situaciją atakose. Čia Evaldas Žabas, iš toli sudėtingas metimas, besibaigiant atakos laikų nėra tikslus. Paulius Valinskas greitoje atakoje. Šiek tiek išbejoja. Atsispyrė, man atrodo, Paulius Valinskas ir dėl to pritrūko jėgos išmetant kamuolį kairę ranką. Galvoja, kad varžovai uždarys jam koridorių link krepšio, tačiau jie paliko jį atvirą, vėliau suabejojas atsispirė iš per toli, tačiau viskas baigėsi netgi visai sėkmingai Kauno Žalgiriui. Penktoji Osvaldo Olisevičiaus pražanga, jo pasirodymas rungtynėse baigtas. Šiandien vienas iš Pasvalio pieno žodžių lyderių sezone surinko tik 3 taškus, kuriuos pelnė prieš na, keletą akimirkų. Jeftokas. Vasiulis, Įbutis. Robertas Jeftokas po krepšių prieš Agafonovą. Atsidaro savo taškų sąskaitą ir Jeftokas
Beje, prieš Emporio Armani sužaidęs rezultatyviausias savo rungtynės šio sezono Eurolygoje. Ten pelnė 8 taškus. Tris vidurio polėjus, rotacijų turi Šarūnas Jasikevičius ir Roberto Javtoko vaidmuo daugiau epizodinį šį sezoną, bet ne vienas žmogus yra išskyręs šio veterano svarbą palaikant gerą mikroklimatą komandoje. Sakoma, kad Javtokas yra rūbinės kapitonas. O čia Lukas Lekavičius yra keičiamas Kevinas Pangosas aikštėje. Na, kalbant apie rezultatyvumą, Žalgiris gali pabandyti sužaisti savo rezultatyviausią sezono rungtynes. 101 tašką žalgiriečiai buvo įmetę į Šiaulių komandos krepšį. Triuškinamai pasibaigusiuose rungtynėse ir tai yra geriausias Žalgirio sezono puolimo pasiekimas. Pelnyti daugiau negu 101 tašką teoriškai įmanoma ir per likusį laiką šiose rungtynėse. Žabo galingas dvi žingsnis. Na taip, kuomet iš pokrepšio. Atsipalaidavo šiek tiek gynybos gniaužtai ir Evaldas Žabas primena apie save. Gytis Masiulis. Aštuntasis Gyčio Masiulio taškas. Sezonas jam nacionalinėje krepšinio lygoje buvo ganėtinai sėkmingas. Sezono pradžioje buvo ypatingai gera Gyčiai Masiuliui, rinkdavo rekordinius naudingumo balus. Tiesa, kiek vėliau varžovų komandos surado vaistus gynyboje prieš Gytį Masiulį, tačiau kitas jaunasis žalgirietis Laurynas Birutis perėmė lyderio rolę iš Gyčio Masiulio ir galbūt Lauryną Birutį išvysime jau kito sezono Žalgiryje. Šiame sezone Laurynas Birutis jau nebus registruotas į komandos sudėtį. Pangosui įrašoma pražanga, puolime. Šiek tiek dešinė ranka trinktelėjo į veidą Derikui Lau. Šarūnas Jasikevičius mąstytojo pozoje. Ir toliau lieka nuleidęs galvą Žalgirio treneris. Na, Gytis Masiulis šiaip gerus duomenis turintis krašto polėjas. Labiau galbūt sunkusis kraštas nei lengvasis, bet geri fiziniai duomenis, reikia tik daugiau jėgos. Žinoma, reikės priaugti svorio, tačiau universalumas irgi pagirtina. Pataiko iš tolimų distancijų. Jeigu jis pats teisingai dirbs ir su juo bus teisingai dirbama, gali turėti tikrai šviesią ateitį profesionalų krepšinėje. Gytis Masiulis. Penktoji Pangoso pražanga. Likusias minutės aikštelėje praleis Lukas Lekavičius. Na taip, Gytis Masiulis, žinoma, visi žino, turi ir tėtį trenerį Tomą Masiulį, buvusį žalgirietį. Taigi tikrai turi mentorių, kuris gali dalinti patarimus Gyčiui Masiuliui. Tomas Masiulis ypatingai galėtų atskleisti gudrybių, kaip rinkti atšokusius kamuolius. Taip. Panašiai turbūt kaip Paulius Jankūnas dabartinėme Žalgirėje, taip seniau Tomas Masiulis, nepasižymėdamas ypatingų šoklumų ar atletinėmis savybėmis, taip gerai užsimdavo pozicijas, kad vieną po kito traukdavo kamuolius prie savęs. Na, ta misinė osvė dėl kamuolių. Būdinga Tomui Masiuliui, būdinga ir Pauliui Jankūnui. Žiūrėsime, ar savo karjeroje, profesionalo karjeroje, ji bus būdinga ir Gyčiui Masiuliui. Lukas Lekavičius. Perdavimas Gyčiui Masiuliui. Kiek nesėkmingas perdavimas, Masiulis nesugraibo kamuolio, tačiau Renaldas Seibutis sutvarko visą situaciją, perimdamas kamuolį. Valinskas. Atšoka nuo Fedorovo, Valinskas iš vidutinio nuotolio, kamuolys į krepšį nekrenta net ir su Agafonovo pagalba. Gytis Masiulis čia kaunasi iki pabaigos. O Derikas Lau, matyt, jau galvojo apie atsarginių žaidėjų suoliuką, išsirašo savo kvietimą ant jo. Penktoji havajiečio pražanga. Rungtynės, kurias tikrai norės pamiršti Derikas Lau. Vieną tašką vis dėlto pelnė. Vieną vienintelį. Sausų rezultatų rungtynių neužbaigė, bent jau viena šviesioji šio reikalo pusė. O Gytis Masiulis, pataikydamas antrąjį baudos metimą, sužais pakartos tik jau savo geriausią pasiekimą Lietuvos krepšinio lygoje. Taip yra devintasis Gyčio Masiulio taškas. Kol kas, žaisdamas rungtynės Lietuvos krepšinio lygoje, Masiulis demonstruoja vis geresnį rezultatą puolime. 4 taškai prieš Nevėžį, 9 prieš Šiaulius. Teoriškai yra laiko sužaisti ir dar geresnės rungtynės čia su Pasvalio pieno žvaigždėmis. Dabar jo pražanga prieš Egidijų Dimšą. Jis siunčia pieno žvaigždžių polėje prie baudų metimo linijos. Egidijus Dimša pataiko nuo baudų metimo linijos, taigi vienintelis Justas Tamulis nėra pelnęs taškų šios dienos rungtynėse.
Pataiko Busikius, Egidijus Dimša, jos atskaitoje tie patys du taškai. Dvi minutės lieka iki rungtynių pabaigos. Masiulis pašudina Dimšą, tiesa Dimša ant kabliuko nepasimauna. Robertas Jeftokas atiduoda perdavimą Valinskui. Valinskas sužingsniuoja. Žingsniuoja vėl, galėjo mesti iš karto pagavęs kamuolį. Taip, ta dvejonė Valinsko žaidime šiandieną tikrai egzistuoja ir nebe pirmąjį sykį tiesiog nemeta, būdamas visiškai laisvas. Evaldas Žabas. Agafonovas. Tiesiog tokios atakos, kuriomis siekiama pabaigti rungtynes. Abi komandos nebeturi dėl ko kovoti. Žalgiris jau senai yra iškovojęs pergalę. Galima tik, kalbant apie atskirus krepšininkus, pasigerinti savo asmeninę statistiką, ką daro Egidijus Dimša. Arba pasigerinti savo reputaciją trenerio akise. Tai ypatingai aktualu, žinoma, jauniesiams žalgiriečiams. Jeftokas vėl prieš Agafonovą. Ignas Fiodorovas, atrodo, jis perima kamuolį. Karolis Babkauskas prasidėjus paskui minutės į komandos draugai skuba į greitą ataką ir čia Andrijus Agafonovas 18 jo taškas, tačiau jeigu prisimintumėme, jog būtent 14 taškų ukrainietis pelnė per pirmąją rungtynių dalį, galime konstatuoti, kad antrojoje jis buvo neypatingai figuruojantis savo komandos žaidime. Na, kaip ir visa Pasvalio pieno žvaigždžių komanda. Jeftokas kurie... iš 3 taškų zonos, to ir turėjome laukti. Labai netaiklus metimas. Užtikrintai metė Robertas Jeftokas, akivaizdžiai matėsi, kad iš anksto buvo suplanavęs tą tritaškį švystelėti. Tribūnos sureagavo lyg staigiai pakeltos iš miego. Žiūrėk, Robertas Jeftokas atakuoja. Pieno žvaigždės sumažino skirtumą iki šiek tiek padoresnio. Vienu metu komanda skyrė 30 taškų. Na gerai, Jeftokas jau kartą metė, ar bus antras metimas? Egidijus Dimša. Atsiprašau, iš karto Luko Lekavičiaus. Ne tai, kad kepštelėjo, tačiau mini imtynių veiksmų bandė išjungti Lekavičiaus reidą. Skirtingos svorių kategorijos ir Lukas Lekavičius bent jau išsilaiko ant kojų. O dabar ir tos prašangos vaisiai pataiko nuo būdų metimo linijos. Penktasis Luko Lekavičiaus taškas. Na panašu, kad 100 nebus, Jeftoko tritaškio irgi. ...94-70. Nemanau, kad ir po Pasvalio atakos žalgiriečiai bandys organizuoti reidą. Ne, neturėtų tikrai jau pulti Žalgirio komandą. Reikia gerbti varžovą, nerašytos taisyklės, tas kodeksas galioja. Taškų skirtumas šiandien absoliučiai nieko. Evaldas Žabas, labai sudėtingas Žabo metimas po driblingo. Agytis Masiulis nori iš aikštės vidurio. Ant jo galbūt varžovą ir nesupiks už tai šį metimą. 94-70, tokių rezultatų Kauno Žalgiris iškovoja eilinę. Jau 26-ąją pergalę Lietuvos krepšinio lygoje. Mano kolega Rytis Kazlauskas netrukus pakalbins Edgarą Ulanovą. Naudingiausiai Žalgirio gretose šiandien rungtyniavusi puolėja. 18 taškų, 7 atkovoti kamuoliai, 11 baudų metimų, iš kurių 8 Ulanovas pataikė. Trečiajame kelinėje Žalgiris išsprendė visus reikalus. Po dviejų ketvirčių komandas skyrė tik vienas taškas, 41-40. Ir antrajame kelinėje pieno žvaigždės pelnė net 28 taškus, tačiau per visą antrąją rungtynių pusę sukrapštė vos 30. Edgaras Ulanovas jau šalia mano kolegos ir netrukus karštas interviu su Žalgirio puolėju. Baigėsi TTT kazino LKL čempionato rungtynės Kauno Žalgirio arenoje ir dar vieną eilinę pergalę sezone iškovojo Kauno Žalgirio krepšininkai, įveikė Pasvalio pieno žvaigždės. Kalbiname rezultatyviausią Kauno Žalgirio gretose buvusį žaidėją Edgarą Ulanovą. Edgarai, sakyk, tikriausiai treneriai turėjo priekaištų dėl komandos gynybos pirmoje rungtynių dalyje. Taip, tikrai turėjo. Pirmam kelniui gal ir nebuvo tiek daug klaidų, nes nepraleidom daug taškų, bet antram visiškai netidirbom to darbo gynyboje, kurio reikėjo, nepanaudojom pražangų. Pradėjom jas naudoti tik tada, kada žaidėjai mesdavo krepšį. Tai būdavo arba 2+1, arba 2 baudų metimai. Tai tas tikrai mums pakišo koją ir
matėt patys, kad trečiam kelny visiškai su kita energija mes išėjom ir realiai trečias kelnys ir nulėmė visą eigą. Trečiame kelny buvo taikyti ir nestandartiniai sprendimai gynyboje, pavyzdžiui, tu dengėjai Revaldą Žabą, ką gali pasakyti apie tai? Tiesiog Pasvalio komanda galbūt bandė žaisti mažesnę sudėtim, kai pamatė, kad nesiseka puolimas ar kažkas, sunku pasakyti, mums tiesiog reikėjo prie to prisitaikyti, bet aš galvoju, kad viskas pavyko neblogai. Per pirmąją rungtynių dalį tu pats metai 10 baudų metimų, ar pameni pastarąjį sykį savo karjeroje, kuomet per tokį trumpą laiką metai tiek daug baudų metimų? Nežinau, ar pamenu, retas tikrai atvejis bet kokiam krepšininkui, bet matot, krepšinis toks dalykas, niekada negali žinot, kas bus. Tiesiog buvo daug opcijų šiandieną ant manęs polime, tai taip ir gavosi, o tiesiog reik sumės, šiandien pramečiau dar nemažai. Ačiū tau, Edgarai. Sveikinu su pergalė, tai buvo Edgaras Ulanovas, šiandien pelnęs 18 taškų ir padėjo savo komandai iškovoti dar vieną pergalę LKL čempionate. Mano kolega ir aš baigėme savo darbą šiandien, linkiu jums geros savaitgalio pabaigos ir geros kitos savaitės pradžios. Iki, mėlyjei.